Labą dieną visiems. Smagu, kad sekmadienį nepatingėjot, atvykot. Manau, atsinešėt klausimų, tikiuosi. Turit klausimų? Gerai, tada gerai. Labai mėgstu klausimus, nes vienas pagrindinių dalykų, kurį mes turėtume žinoti, kad tik klausimai mūsų ugdo. Tiesiog žinios, tai yra kalimas į galvą, kas vyksta, tarkim, 10 metų, 12 metų iš tikrųjų, bet kai mes norime išmokti, mums užtenka mėnesio, 2 metų ir mes šokam į kitą lygį. Todėl klausinėkite būtinai. Taigi, šiandien sekmadienis, kokia pas mus diena? Gera. Paskutinė diena, tai. Ir jau bus nauji metai, gruodis. Aš esu Virginijus, manau, Virginijus pristatė. Smagu jūs matyti dar kartą, matau naujų veidų, tai yra džiugina, kad randat laiko sekmadienį. Pas mus šiandien tema santykiai. Santykiai ne tik tai šeimoje, ne tik tai tarp vyro moters, o būtent santykis vienas svarbiausia yra su savimi. Taip pat santykis su aplinkyniais, tai irgi labai svarbu. Ir jeigu mes nemokam elgtis, suprasti, kam yra duoti žmonės mums, kurie mūsų supa, su kuriais mes gyvenam, mes nesam laimingi ir negalim augti. Todėl vienas svarbiausių, ką turėtumėt pamastyti galbūt, kad kiekvienas žmogus yra atsiųstas ne šiaip savo. Nu pagalvokit dabar, 7 milijardai žmonių, bet mes jau sėdėm šitoje salėje. Čia netyčia? Ne. Ir dabar kažkodėl tai mes esam čia kartu. Mes turim sąryšį, mes turim kažkokį tai ryšį, tikrai, tikrai. Ir ar visi dabar suprantat, kodėl mes čia susitikom? Ar stengsitės visi suprasti, kodėl ir ką mes galim duoti vienas kitam? Jeigu jūs pradėsite gyventi va taip, iš tikrųjų taip, sutinki žmogų, įvykis įvyksta, dar kažkas, ir tu galvoji, ką tai atneša mano gyvenimą, ko tai pripildo, ko tai mokina, pradėsite aukti neįtikėtinų greičių. Todėl mokinio pozicija yra pati geriausia, kas iš mokyklos žino. Taigi, lengviausia galima pasiekti, būtent mokindamasis iš kitų žmonių. Labai svarbus dalykas. Taigi, gerai, kad yra vyras, tik tai vienas, nu, Virginijus, nesiskaito. Taigi, duosiu paprastą labai juokingą testą. Jūs suprantat, kad skiriasi vyras ir moteris labai stipriai. Pripažįstat, priimat ar ne? Jeigu ne, sakykit, pasiginčiasim. Ar suprantat, kad skiriasi? Ne, ne fiziologiškai. Čia aišku. Bet energetika, supratimas gyvenimo, tikslas, misija, dėl ko mes atėjom. Ir pasakysiu paprastą pavyzdį, labai juokingą testą. Pat yra vyras, paklausiu. Suprantate, kad moteris į kiekvieną įvykį, kiekvieną dovaną, kiekvieną pirkinį ar kažkokį tai įvykį gyvenime reaguoja per jausmus. Jo, jį nori jaustis laiminga, išjausti. Ir kiekvienas įvykis, mažas smulkmena moterį, tai yra nu, taškas, pliusas. Sako, pliusas. Ir moteriai yra toks vat, pliusiukas, rožytė pliusiukas, taip toliau. Vyrų kitaip, ir aš užduosiu vyrų klausimą dabar. Kaip manot, kas yra geriau, padovanoti vieną rožę kiekvieną dieną ar 50 rožių per kartą? Manyčiau, vieną dieną po rožę. Nu, gerai. Žinokit, visur niekas neatsako visi, kad tu aišku 50. Kečiau atrodo mums, kad o iš tikrųjų ne. Ir moteris atsakykite, jūs norėtumėt gauti vieną rožę kasdieną, ar iš karto 50, vieną kartą mėnesį? Kasdieną. Nu, neblogai irgi būtų tiek rožė, bet iš tikrųjų moteris skiriasi visiškai, mato supratimas. Ir kai mes nuprakam mašiną ar kažkur, sakom, tai kodėl tu manęs nemyli, o įsimylėjai kažkokį studentą, kuris to gydytis dovanoja. Tai kad moteris, jie tas pats. Pas jie yra tai, pliusas yra viena rožė, pliusas yra vienas namas. Nesvarbu. Negauna 20 pliusų už namą pastatytą, gauna vieną pliusą. Už Porsche padovanotą vienas pliusas. Dviratį nupirktą vienas pliusas, suprantat kaip keista. A vyrui atrodo, kad 500 pliusų, o ne. Nesvarbu, nu fainai. Nesigilinsiu į tai, kai būna atvirkščiai, sakytų, aš tu mašiną nupirkau, va tu važiuosi pas draugės, automatinė dėžė. O sako, geriau tu man į darbą vežiotum. Va, skirtumas. O vaikai pliusas? O, čia klausimas, jo, klausimas kaip. Tai aišku, pliusas, manau, kad tikrai didelis. Bet irgi vienas. Nebūtai. Jo, bet vieną kartą, viskas.
iš tikrųjų teisingai. Todėl reikia mums geriausia sekasi gyventi ir visi žino, kas iš mokyklų mokinasi, kad suprasti, kad mes atėjame, pavyzdžiui, vyrai, realizuoti save kaip vyrai, būti vis vyriškesni. Nereikia atsisakyti kažkur, reikia būti vyriškesniu, būtinai. Tai ne agresija, tai ne pyktis, tai ne kažkokia tai tokia grubumas ar ten, kaip ten vadinasi, nežinau, tu visokių žodžių apie vyrus, kur sako. Tai va, bet išmokti priimti moterišką energiją. Kas iš tikrųjų galiu sakyti, nu aš tikrai su žmonėmis bendrauju, yra ką veikti. Jūs moteris savi žinote, yra ką veikti, priimti jūsų energiją. Jūs, va, ta. O moteris atvirkščiai, jinai atėjo būti daugiau moteriškesnė, išėjai iš savo moteriškumo, bet išmokti priimti vyrišką energiją. Kas irgi yra ką veikti, ne? Tie vyrai. Nu, tai va čia yra esmė. Ir mes mokinamės. Pas musgi kas būna iškreipta. Kažkas tampa kokiu mamičiuku ten, moteris kažkokia tai vyriška. Ir va čia paprasčiausias klausimas, eikit per tai. Jeigu jūs manote, kad tarkim moteris pas mus nueina taip, kad ašgi nepriklausom, aš ten darysiu, jokių problemų. Jūs galite dirbti, galite kurti viskas, bet tik tada, kada norite. Tik tada, kada jaučiatės laimingos. Tik tada. Ir sakai, aš va, mes nenori ką gerą, noriu dirbti. Po dviejų mėnesių nenoriu dirbti. Vyras turi sakyti, okei, nekui problemų. Nu, tu moteris, tai ką tu padarysi. Va taip turėtų būti, pas musgi būk atsakinga, siek tikslų, laiptais lyp. Moteris pradeda auginti tos. Tai dabar paklausim vyrų visų, kas va, dar žiūrės video, kokius jūs moters norit, moteriškos, švelnios, jautrios, ar ryštingos, drąsios, taip toliau. Nu, va, jokas iš karto ima. Tas pats moteris, kokius norit vyro? Švelnaus, jautraus, koks, va, kaip ką jūs iš karto išjaučiat? Arba ryštingo, drąsaus, jo? Rūpestingo, kuris apgina, kuris jaučiatės kaip ten žuolos ar ten. Norisi to. Jeigu norisi švelnos ar kažkokio, tai, kaip aš jaukauju dizainerio, tada su jumis kažkas negerai, turite suvokinėti. Nes moteris, reiškia, pas jūs galbūt yra per daug vyriškos energijos. Todėl labai svarbus dalykas, ką aš noriu pasakyti, jūs suprantat, kad energija tai yra viskas. Suprantat, kas yra energija? Nes aš ne visus matęs, yra naujų veidų, ar žinot, kas yra energija, emocija, jausmas? Žinot, suprantat, tikrai? Ne visai. Ne visai? Gerai, tada mes, iš tikrųjų aš webinarą vedžiau, bet galim tai pažiūrėti. Čia vat žmogutis, ne? Ir čia yra energija viduje. Esmė tokia, kad mes šito nejaučiam, mes nežinom kokią energiją. Ir todėl pas mus kas būna? Nu vat viskas kaip ir gerai, babam susierzino. Kodėl? Todėl, kad šita energija išeina į jausmą. Į jausmą. Ir tada pradedi jaus save blogai. Nu, tarkim, vat, oras geras, ryte atsikėti, užgeriu kavos, išėjau ir subėsino kažkas. Ko šiai man darosi? Susierzinu, arba nuliūdau. Nėra gyvenimo. Kodėl? Todėl, kad problema čia. Aišku, iš mokyklų aš mokinu tai valyti, bet jūs pradedat jausti ir kas paskui vyksta? Paskui pereina į emociją. Į emociją, tai aiškiai, jūs tada pasakot, ko čia žiūri mane? Va čia yra pereina į veiksmą. Emocija tai yra veiksmas. Tai va tu sako, kodėl tu sako toks liūdnas? Tai yra emocija, kaip jūs atrodot. Todėl, kad aš jaučiuosi, nu, prislėgtas tarkim. Kodėl tu jautiesi prislėgtas? Ir čia niekas nežino, kodėl. Nes prislėgimo gali būti koks nors, pavyzdžiui, realizacijos problema. Arba noras realizuoti save troškimas. Ir tas sukelia jums kažkokį tai jausmą. Tai va todėl svarbiausia gilintis į save. Vis giliau save suprasti, dėl ko aš liūdžiu, dėl ko aš džiaugiuosi, va tas labai svarbu. Aš tiesiog taip vaizdžiai paaiškinu, tam, kad suprastumėt, kad mes visi esam energijų generatoriai. Ir tik nuo jūsų priklauso, ką jūs generuosite. Liūdisi, pykti, džiaugsmą, ryštą, drąsą, atkaklumą, viskas priklauso nuo jūsų. Kaip, tikit, kad jūs esat energijų generatoriai? Gerai, labai gerai. Ta prasme. Na, tarkim, nebegeneruoji tokį energijos, kiek tau reikia. Aš taip, pažiūrėjau, pastebėjau, ta prasme, akumuliatorius nusenka, tada atitinkamai visos neigiamos emocijos labai... Taip, tada lengviau, taip, lengviau atėjai. Taip, be abejo, jeigu negeneruoji, taip tave. Bet čia vat reikia, kas jums labai įdomus, manau, kad bus tikrai, nebusit. Kaip jūs galvojate, mes generuojam negatyvės energijas? Nu, kas žinot, tas žinot. Kaip manot? Generuojam. Nu, va. Aš pasakysiu, pavyzdžiui, kad ne.
Noriu tos mokslo pasakyti, įrodysiu fiziškai. Taip. Įdomiai skamba. O dabar pažiūrėkite tokią viziją, tokią svajonę. Dievas sukūrė mus tobulus. Jis nekurtų mumis, kad mes kažkokie ne, lygoti, būtum nelaimingi. Tai dabar, jeigu mes generuotume negatyvias energijas, tai tada mes su jiems puikiai gyventume. Bet mus dabar, žiūrėkite, jeigu aš laimingas, džiaugsmingas, o jie, valgyti nenoriu, keliuosi penktą ryto, lakstau, jo, tik vieną energiją. Ir dabar pas mane bats, depresija, liūdesys, kas būna, aš net susirgti, nu ir galiu. Tai kaip tada, jeigu tai mano, mane tai nežalotų, negriautų. Todėl, kad mes prisisiurbėme iš aplinkos į save ir pradedam žaloti. Ir todėl būna stebuklingi išgyjimai, kur depresuotas žmogus susirgo ten ko nors jo, ir paskui staiga pradėjo suvokti gyvenimą. Tad, koks gyvenimas gražus, tai pradėjo pasveiko. Tu, kad jis nebegeneravo, nu, nepriėmė į save, į savo esybę, į savo energetinę struktūrą negatyvių energijų. Todėl. Nu, čia kitas klausimas. Čia jau kitas klausimas. Čia iš situacijų įvairių, aš taip suprantu, įvairios situacijos ir iššūkis. Taip, bet situacijos iššūkis tam, kad mes įsivalytume. Kad mes įsivalytume. Va čia yra santykiai. Mokintis. Kaip supras visi teigiami? Jūs sakote, vienas žmogus generuoja teigiamą energiją viduje. Taip, jis yra generatorius. Taip, o tada neigiamos energijos. Jie prisisiurbia ir vaikšto. Kilmė, čia kitos seminaro tema. Čia labai giliai ir toliai. Iš tikrųjų, tai yra padaryta tam, kad mes išmoktume su jumis susigyventi. Žiūrėkite taip, kad Žemė yra projektas, kad žmogus išmoktų tokiuose tankiuose energijose išgyventi, nes niekas negali, neturi tokios jėgos. Nu pagalvokite, kokie mes stiprus. Kokie mes turime energiją, kai mes galime viską padaryti. Mes galime išgyti, pasveikti, išmokti, mes galime bet ką. Pažiūrėkit, kokie rekordai, kokie žmogus, kokie išradimai, kokie atradimai, mes galime viską. Bet koks žmogus stipresnis? Kuris gyveno, nu tarkim, sociume, kur buvo ir apgavystės, ir ten melas, ir tas anas. Ar tas, kuris rojuje? Nu, Bahamose žuvyti gaudė ir pataiko pas mus. Kuris stipresnis? Tai aš sakau, jeigu atvažiuotų kažkoks menachas, o tarp kitko jie niekada nevažinėjo po vieną, aš kažkada tikrinau, kodėl jie atvažiuoja 40 žmonių jų. Nu, tas menachas, kaip aš čia pasakiau, vienuolis? Jo, tarkim iš kažkur. Nevažinėja, visą laiką mantras valo energetiką. Tuo, kad čia jie žlugtų. Nes jie gyvena labai švarioje aplinkoje, kur yra pozityvi energetika, kur yra tikrai gerai. Ir pataiko pas mus šį sociumą. Nu, tai dabar vienas čia pasivaikštų prie stoties. Priplėštų turbūt, apvoktų, apgautų ir sakytų, Jėzau, važiuoju į Tibetą. Nu, aš taip jokauju, bet iš esmės, todėl mes daug stipresni, todėl mes daug greičiau augam, negu kažkas, kur yra šiltumo sąlygom. Tai tam sukurta tokia sistema. Plius mes kurėjai. Mes sakom, aš sugalvoju tokį dalyką. Pas ne paranoja, noriu, kad būtų paranoja, jeigu aš nenusipirku šešto iPhone'o, kuris išėjo. Aš žmogus pas galiu suspręsti, kad tai bus mano geidulio energija, kažkokio tai ten kultas kažkoks sukurtas ir tiesiog tu suteiki visą tai galimybę sukurti tokią, taip tave pamokinti, kad tu galėtum užsivalyti. Bet čia, nu, kita tema. Tiesiog supraskite, kad iš tikrųjų jūs esat pozityvšikai visi. Bet visi jūs įteršia, prisisiurbia, visko yra, ne per vieną gyvenimą. Ir todėl pas mus pagrindinis dalykas yra valytis. Valytis reikia, jeigu jūs tarkim, jūs visi atėjo čia, iš tikrųjų dirba su savimi, augat. Jūs norit kitiems žmonėms padėti? Norit. Ką reikia daryti, kad padėti? Taip. Todėl, kad kiekvienas žmogus mokytas. Ir jeigu jis ateina ir sako, tu ten toks durnas, sako, pala. Aš susineravau, sustrasavau, nekinčiu jo. Tai reiškia, aš pritraukiu savo energijos. Ir tas žmogus padeda man išsivalyti. Jis sako, prašau, supyk ant manęs. Tu nematai, kiek pas tave ten purvo, kiek tave kankina, kaip tave tai varžo, kaip tu nerealizuoji save. Todėl, jeigu jūs mylite žmonės, dirbkite su savimi, valykitės. Ir tada mokytojai leunasi mokinti. Ir nu, jie pasiteisina nesvarbu kaip, bet va, tai yra santykio nuostabus. Tad tarp jūsų būna ryšys pozityvus. Pas musgi ką, su to idiotu nebendrausiu, tas debilas, tas durnas, tas erzina ir ką. Ir mes neišmokstam. Gal nu dar didesnį idiotą, dar daugiau mūsų erzina. Santykiai, penkios kokios skirybos. Nu, tas asilas, ar ten ta višta. Ir vat, viskas mes taip einam, nesupratdami esmės, kad viskas yra energija. Ir tik tai, kai jūs tai išmoksite taip gyventi, kai jūs išmoksite tai valdyti, o tą reikia daryti ne kažkokia tai vien technika, tai yra bendras žinių supratimas, kas yra moteris, kas yra vyras, kokie yra skirtumai,
kaip, pavyzdžiui, ugdyti mergaitę, kaip berniuką, kaip skatinti moterį, kaip skatinti vyrą. Mes paprastu tokių nežinom dalykų, o tai yra svarbu, kaip su ta rožė. Apsidžiaugiu, kad iš tikrųjų žinot, bet žinokit, dauguma nežino. Mes kur čia buvom, kur klausėm irgi, buvo maždaug vyrų, moterių per pusę, tai vyrai ne visi, tai aišku 50. Viskas. Tokia maža problema. O pasirodo moterį reikia galbūt arbatos ten ryte. Gal. Žinot, jo, knygą paskaitykit, knygą 5 meilės kalbos. Aš neskaitęs, bet manau, kad rekomenduot galima. Skaitėt? Skaitėt, nu va. Taip, nes mes iš esmės sakom, aš tave myliu, todėl aš tau padarysiu vakarienę. Kitas žmogus sako, ne, tu manęs nemyli. Tu myli save ir nori padaryti tai, kad manai yra gerai man. Bet tu net nepaklausi, ar aš to noriu. Tai yra egoizmas, paprasčiausias egoizmas. Ir mes tai būtent pasimetę, tai kaip aš darau gerus darbus, faktas gerai, tai yra gerai. Bet tau nereikia žmogui. Ir mes paskui ką darom? Sakom, aš negaliu būti tau naudingas ir taip toliau. Ne, mes galime, bet reikia suprasti, ką tu nori. Todėl vienas iš tokių labai gerų yra praktikumų, jeigu norit pagerinti santykius, paimkit su vyru ir su moterim, reiškia, nu, vyras su moterim sėskite, ištaikykite momentą, nes galbūt jūs antra pusė net neauga, neužsiima tokia savybė, ką jūs darot. Sakyk, norit pagerinti, noriu pagerinti. Parašyk 10 punktų arba 20 punktų, ką aš turėčiau daryti, kad tu jaustumės, kad aš tave myliu. Ir bus iššokiruoti, kokiu bus noru. Visiškai, visiškai netu, ką jūs galvojate. Bus visiškai kitokiu. Gali moteris pasakyti, ne, nešmėti koinių. Jūs sakai, prieš tos koinės, tai kaip aš tą mylėsiu, kad tu koinių nemėtau. Nu, gali tai pasakyti, jūs sakyt, nu, va, aš jaučiuosi, gal gerbi mane. Sakys, tai kokia nesąmonė, aš tu žemines padangas nupirkau. O čia meilė. Sakys, ne, man koinės. Padangas zin. Todėl kiekvienas iš savęs, kaip aš jaučiuosi mylimas, kai dėl manęs daro. Kažkam. Kaip tos 5 meilės kalbos, kažkam paklausė, rūpinasi, ką aš veikiu. Kitam tai nepatinka. Sako, nu nelys, nu tu savo reikalais. Nu nepatinka. Kitam, kad apkabintų, už rankytės palaikytų. Kitam, kad padarytų galbūt vakarienę ar pietus. Kitam žodis gražus. Kitam galbūt dar kažkas parke vaikščiotų. O tai yra, sako, buvimas su manimi gal kartu. Ir jūs įsiaiškinkit. Santykiai iš karto kitą lygį perina. Iš karto. Mesgi manom, kad mes žinom, kaip turi būti. Nieko mes nežinom. Mes mokinamės, mokinamės, mokinamės ir dar kartą mokinamės. Taigi, ką dar reikia žinoti visiems? Reikia žinoti, kad vyras ir moteris turi savyje, irgi, kaip sakau, energijų generatorius, turi savyje vyriškų ir moteriškų energijų. Supranat, kas tai yra, jo? Ir yra tam tikras balansas tarp tų energijų. Paaiškinu kaip. Nu, pas vyra yra, pavyzdžiui, vyriškumas, jeigu vyriška tai energija tokia 100%, nu, tai jis ten toks grubus, palyginus taip. Ryštingas, nieko nematantis, einantis kiaurai. Nu, vyriška energija. Jeigu moteriška energija pas moterį 100%, nu, tai jau ten, tai jau tri švelni visiškai. Bet, kai reikia eiti darbą moterį, kas daro? Pasi atsiranda vyriškų energijų. Tokių, kurios tankesnės, stipresnės. Tarkim, ryštas, drasa, jo, atkaklumas taip pat eina. Ir jinai pradeda savyje vietas generuoti. Nes jos daugiau šiek tiek tankesnės. Dvasios energijos. Ir vyras, kaip elgiasi, pavyzdžiui, su vaikais savo, su mylimaja, ką jis daro? Jis irgi būna jau nerštingas, einantis kiaurai sienas, o jis jautrus, švelnus ir jis vėl generuoja save irgi moteriškas energijas. Šiaip standartinis santykis, standartinis, tai yra 60-40, nu procentų, tai pasakykime, nes kiekvienas turi va 100% turėti. Nes jeigu mums trūksta energijos, kas būna? Jeigu mes negeneruojam, trūkumas. O energiją generuoti reikia būtinai. Taigi, 60-40 pas vyro, tai reiškia 60 vyriškos, 40 moteriškos, tai normalu. Kas būna su vyru, jeigu jis pradeda generuoti savyje virš 90% moteriškos energijos? Eina jis su parado į Gedimino prospektą su vėliavom. Tai yra esmė, todėl reikia tai žiūrėti. Stebėti save, nes gali būti. Todėl, kai būna, nu tarkim ten, ar vaikai, ar kažkur toks mergaitiškas. Reikia, pavyzdžiui, berniuką, sportas, dar kažkur, kad susigeneruotų vyrišką energiją ir viskas. Ir jis tada jaučiasi gerai. Nes vyriška energija, jinai labai galinga, jinai tokia kaip gydanti. Ir todėl, vat, vaikai, pavyzdžiui, serga vyrui duokit, tegul nešioja, valo jį.
ant savęs, tiesiog jeigu mažas. Ir taip toliau. Nu, yra taip, yra nesenai tokia, nu, kaip sakyti, galingesnė, galbūt stipresnė. Pas moterį tas pats visiškai, tik tai pas ją 60% moteriškų, normali būsena, 40 vyriškų. Kas būna su moterim, jeigu būna virš 90%? Ta pati paratai. Taip. Išmalsim snukis, jo. Nu, jūs žinote pavyzdžių tokių, kur moteris nemoteriškos, vyriškos, tai yra tankystės, nu, tokios traktoristės, taip toliau, kai daro daugiau vyriškus darbus. Todėl tai yra, iš tikrųjų, nėra gerai, nes, nu, ką atsisako, tampa daugiau vyriška, štaip juokauju, bet iš esmės tai irgi yra problema. Nepamirškite niekada to, nebijokite. Ir būna santykiuose problema tokia, kad moteris sako, tu per grubus kažkur gali būti, kad jinai nepriima vyriškos energijos. Ir bando ką pakeis kitą. Būna, kad vyras, nu kiek tu gali, nu apsispręs, nu tai tu tai nori, tai nenori, sako, nu aš moteris, tai ką. Ne, tu būk va tam konkrečiai man, nu negali konkrečiai pasakyti. Nu, moteris, iš tikrųjų moteris sako, vadovės negali būti, puikios vadovės, tik jūs turite išmokti. Aš puikiai sutardau visą laiką, jeigu būdavo vadovė moteris. Nes aš žinau, kad jinai dabar susiparino, visus nafik atleido, o ryte ateina ir sėdi. Visi jau ten, o vairai ką, ten ateina su lagaminas. Nu mes, kur jūs einat, reikia dirbti. Taigi tu vakar atleidai, tai čia, ir tiesiog aš tai žinau, kad bairis, aš netikreipdėjau dėmesio. Aš žinau, kad moteris taip jos elgiasi, nes jos šiaip iš tikrųjų apgalvojas, masto ilgiau. Vyras jisai pagalvoja, nu nusprendžia ir jisai kaip tas avinas, susispyręs. Moteris ne, nes šie nori ir to nenori. Ir va, tai yra puikios vadovės, bet jos elgiasi kaip su vaikais. Nu pasveikit savo moteris gadauma. Jūs, jeigu jūs turite pavaldinių, tarkim kažkokį tai, kaip su vaikais. Todėl tai išpyksta, tai mylit, tai nemylit, tai rūpinat. Reikia suprasti. Vyras nori ką, kad su elgtųsi, kaip jisai mano. Problema. Moteris būna irgi taip pat. Nori, kad elgtųsi, kaip su moterim. Nu, moteris. Irgi problema. Reikia suprasti. Visiškai skirtinga energija, visiškai skirtingi tikslai, visiškai skirtingas suvokimas, realybės. Bet čia svarbiausia negalvoti, kad kažkas yra geras ar blogas. Negalvoti, kad kažkas teisingiau ar geriau. Kažkas sakys, nu vat, kodėl tai geriau būti taip. Ne, būti savimi. Jeigu jūs nebūsit savimi, žinot kas yra, jeigu obelis nedos obolių, kas bus? Karminis dėsnis, naujas medis auga. Nes turit atitikti, prigimti. Todėl pagrindinė, ką aš iš tikrųjų mes atvažiavom vakar iš Kauno seminarą, tai pagrindinis dalykas, ką aš mokinu, išmokti čia gyventi. Nes žmonės nemoka. Jie žaloja save, pyksta, ten paskui bando gydytis kažkaip tai pasiveikti, daro daugybę tūkstančių klaidų. Iš viso santykiuose pastoviai, nes iš tikrųjų be žmonių mes čia iš vis niekas. Nu ką, kaip gali realizuoti save kaip žmogus, jeigu negyvenamo saloje vienas sėdi? Viskas, nieko negali padaryti. O mes atėję, aš taip tikiu tom, mes atėję tam, kad padėti kitiems žmonėms, kad kažką padaryti dėl kitų žmonių. Bet padaryti tik tai, kaip mes mokam, unikaliai. Kiekvienas iš jūsų yra unikalus ir jūsų potencialas 1000 kartų didesnis. Tik aišku, jūs to netikite ir tai nežinot. Nu, ne visi galbūt. 1000 kartų mažiausia. Nes yra daugybė pavyzdžių ir man patinka, kaip visata, kaip Dievas rodo, kaip žmogus gali, ten, kaip sakant, iš pilenų pakilti. Kokie žmonės būdavo, kad nu, absoliučiai jokių galimybių atrodo negalėjo išaukti, tapt kažkom. Prašau, kiek yra pavyzdžių. Pagalvokite apie tai. Bet tai galima pasiekti tik tai, jeigu jūs galvosite, ką galite duoti kitiems žmonėms. Jeigu jūs galvosite, ką galite gauti, niekada nieko nepasieksite. Visada. Nes viską mes darome dėl kitų žmonių. Ir tuo sakau, santykiai taip pat. Ir mums, kaip, jeigu jūs matėte tą video, mano, kad mums nieko nepriklauso. Nieko nepriklauso. Mano priklauso dabar šiuo metu šitas, viskas. Rūbai. Bet tai kas žino, kas bus po valandos. Todėl reikia suprasti, kiekvienas žmogus ateina jums kažką duoti. Dovaną. Suerzinti. Ačiū. Pasirodo, aš turiu savyje pykčio. Kažką pasakyti, ačiū už idėją. Pasiuntę toli, ačiū, supratau. Nu, tiesiog kažką duoti. Mesgi ką darom? Šitas blogas, šitas netinka, šitas idiotas, viskas. Mes nesimokinam, mes nemokinamės gyventi. O kai nemoki gyventi, problema. Problema. Mes pradedam save žaloti, greuti, sirgti, nesiseka. Viskas, paprasta. Taigi, turi klausimų gal? Ar mastot? Ne, jeigu kažkas, žinokit, dialogas yra geriausia. Jeigu nesutinka su kažkom, sakyk, nusišneki Evgenijų, paaiškink man, tai netikiu. O kaip generuojama teigiamas energijos iš
Aš manau, mes neatsinešam net, mes visą laiką turim. Turim galimybę tiesiog sugeneruoti arba negeneruoti. Nes va, kaip paminėjau, kad reiškia akumuliatorius, jeigu mašina nevažinėja, mano tai kalbos nėra akumuliatorius sėda. Tai jeigu mes savęs nerealizuojam, mhm. Taip, labai gerai, taip, visiškai teisingai. Čia jau aš būgu tikslų galbūt reikėtų seminarą pravesti, nes jeigu jis neturi tikslo, jūs negausit energijos. Nu, nebūna taip, kad aš noriu energijos. Man tenka bendrauti ir kažkas, kur sako, kad depresija serga. Ateina jokinga, sako, aš sirgu depresiją. Sako, ne, tu nesirgi depresiją, pas tai problema su energija, neturi tikslų. Jo, jo, neturi energijos. Sakau, nu tai be to nereikia energijos. Kaip nereikia, man reikia gyventi, sako. Sakau, ne, nereikia. Kaip nereikia, tu aš neturiu nieko, galiu daryti. Sakau, tau užtenka, tiek tu turi noro, tikslų, tau užtenka. Ne, man neužtenka, aš tik į parduotuvės nueinu. O ką tu dar nori? Nežinau. O, viskas. Nuspręsk, ką nori. Pakeis pasaulį, tu gausi tokį, tokius mokytojus iškart gausi. Tiek energijos gausi. Nebijokite svajoti, nebijokite gyveninti. Bandyti tą, ką norite. Bet čia reikia suprasti, kad tik per žmonės ir tik su žmonėmis jūs galite kažką pasiekti. Tik tai. Smėlės būtų, Eugenijau. Mhm. Priklausomybės, tiksliau, kas mums priklauso, kas nepriklauso. Tai yra reliatyvo vis tiek. Tam tikrų momentų mums kažkas priklauso. Teisingai. Taip, taip. Jums taip. Mėgstynės kelias priklauso be to tušinuko. Taip, taip. Na, esmė ta, kad tai yra reliatyvo, tas teiginys mums nieks nepriklauso. Aš supratau, aš paaiškiuosiu kontekstą, kokiam aš pasakiau. Nu, tarkim, mes turime kažkokį automobilį iš ten už 10 kažko, 2 kambarių būtą, darbą ir, tarkim, žmoną. Nu, mes kai su vyru šnekam, jo. Ir tai jis sako, nu, čia mano, aš užsidirbau, tai mano. Aš sakau, ne, tai yra tik lygis. Ir staiga tu nusprendi, kad tai reikia daugiau. Tu keiti darbą į geresnį, bet tas darbas atitenka kitam. Jeigu esi Jonas, tai ten atitenka Petrui. Būtas, sakai, palauk, kodėl 2 kambarių, reikia 3. Atiduodi, perleidi, įeini į kitą lygį, mašiną ne už 10, už 20 tūkstančių kažko tai. Žmona. O kaip su žmona? Taip ir galvoju, kad atsakysi, jo. Jo. Nu, žmona pasiėmė, žiūri, išgražėjo. Gita lygiai, einam. Jo, karlinė, tai iš tikrųjų. Gal nusisavinimas jis tik tai. Kada? Nusisavinimas jis, mes norim savinti. Nu, taip, taip, čia kyla tas, taip, kyla toksai. Bet čia žinot, kas yra? Mes būnam nusipelnę visada, jūs visi nusipelnę kito lygio. Bet nepriimat, netikit. Visi nusipelnę kito lygio. Ir aš irgi žinau pas save, ir irgi stabdau. Ir aš suvokiu, ir aš dirbu, kiekvieną dieną darau tai. Vis tiek visada atsiranda stabdžio, inkarą kažkokį, tai tik ištraukia kitą, tik ištraukia lipti. Lipti visada bus iššūkis. Bet kartais atrodo, kad užtenka. Taip. Va čia bus labai geras posakis apie komforto zoną. Ką manote, žinote posakį, jo? Tai va, pasakysiu, jisai visiškai teisus ir visiškai neteisingas suvokimas. Komforto zonos visi norėkite. Visi norėkite komforto zonos. Tai yra visiškai gerai. Bet komforto zonos, kai aš va taip jaučiuosi, reiškia, pas mane neatsiranda noro lipti kitą lygį, tai toliau, bet mes pradedam vadinti komforto zoną, kai jinai tampa ne komforto zoną. Mes, ne, nu darbas nusibodo, mašina lūšta, jo, kelionės jinai buvo jau tam lygėje. Tai va čia mes vadinam kažkokio komforto zoną, o čia ne, ir jūs iš karto ieškote, kaip įeiti vėl į komforto zoną. Ten daugiau uždirbti, geriau jaustis, taip toliau. Siekite komforto zonos, tai normalu, bet nevadinkite, kai pas jūs nepasitenkinimas, nevadinkite tą komforto zoną. Čia jau iš karto laikas keistis, todėl tai pačio klausimo, sakai, nu man viskas gut, o tokiai, aš nenoriu viskas, bet tik ateis čia, sakai, klausyko, kodėl aš negaliu daugiau, op, viskas, komforto zona baigėsi. Ir mes paskui, aišku, dažnai pradedam save apgudinėti, nu tai ne tai blogai, geriau tiek negu nieko, nu tas žaidimas su savimi, bet vat, komforto zona yra normalu. Siekite. O moterim tai šis čia, daugiau man moterų, tai pas jūs iš vis čia. Genuose. Kad būtų šilta, patogu, žinot, pasižiūrėkit darbas kaip pas jūs. Moteris. Kas jums vadinasi geras darbas? Ne kaip vyrui. Vyrui tai bičiai. Realizavau, užkaliam šaibų, ne? Pas moteris. Tas toks buvo darbas, taip, koks buvo darbas, ten tarp mergaičių sėdėjom arba tytė gėrėm. O kaip ten projektorius, ką? Ne, čia tokia vadovė gera, ten taip sutarėm. Ir mes vyrai galvom, ką čia šneka? O tai kaip ten, ką? Ai, nesvarbu, gerai. Vat pas jūs kitoks suvokimas, jūs norite džiaugtis, mėgautis. Vyras negali taip, mes tarp berniukai sėdėjom, arba tai gėrėm. Nu, jis negali taip, jis negali. Nu, sezok, ir vyras pasakytų, kaip tavo darbas tas? Ir jisai vietoj to, kas sakyt, pilnai gerai buvo, čia dariau, ten šefas, durnius, ten ta. Jis sakytų, labai geras kolektyvas.
Nu, padėjau, jokinga, ne? Vat paprasta tokia tiesa. Ir daug tokių dalykų yra, kur mes, vat, ir pas mus tas nepriimimas to, kaip yra iš tikrųjų. Skirtumas akivaizdus. Bet mes būnam už zombitį sociumas, mes, žinot, programuose gyvenam, dabar gyvenam, dogmus, visokio fanatiškas tikėjimas kažkur tai. Taip pat nėra to kolektyvo tokio aplinkoje pas jūs, jo, vienas, du žmonės gal turi draugą, kokią draugę, kur dar savigodą užsiema, kur pradeda domėtis. Daugiau negu kaip išgyventi tam lygiai. Ir yra daugybė, kurios irgi mokina, sako, neusimk nesąmonę. Koks čia dievas, kokia šia energija, baigtų, nieko to nėra. Išmislas, nes tokį siektą. Jie mokina. Jie mokina, tikrina jūsų ryštą. Nes viduje jūs randate, kaip išgirsite, tai randate, kad netiki to, ką darot. Nepasitikite savimi, kad jums pavyks kažką padaryti. Turit kažkokių dvasinių savigdos baimę, tokių kaip ten, pavyzdžiui, baimė sėkmės, baimė nesėkmės. Mes visi va taip vaikštom tarp jų. Ką aš darysiu, jeigu pasiseks? Uždirbsiu milijardą. Ką daryti? Kur investuoti? O jeigu bankrotos bankas, vas noras bankrotavo ir mums nereikia, daug problemų. Nesėkmės, tai jeigu bandarysiu projektą, man nepavyks visi joksis, sakys, nevykėlis, tada vėl. Ir mes tokie sustingę, nei tuda, nei suda. Nu, tiek va visokių galima. Galima baimių knygą parašyti, bet geriau neskatinti šitos energijos. Nes žinote, kad kova yra visada pas mus. Visi kiti tik tai šiaip. Rodo. Ir čia reikia suprasti, kad negalima niekada, nu kas yra negalima, aš tai tikrai nedarau to, nors kažkada dariau, kovoti, tarkim ten, už šviesą arba prieš tamsą, kovoti už teisybę arba prieš melą, visiškai neteisingai. Todėl, kad būti teisiu, jums reikia surast melą. Ir jūs ką darote? Jūs ieškote melagių. O reikia sakyti, ne, va, tiesa, paprastai gyvenu, skatinam tiesą, didinam savo energiją, mesgi ką darom? Didinam, nus kaip pateisint save, kaip šviesa kovoja, tai reikia surasti tamsą. Ir tu ieškai, kur tamsu. Tu aš nušviesiu tave, jo? Čia yra labai didelė problema. Reikia sakyti, nežinau, gal yra. Aš gyvenu, aš augau, stengiuosi pozityviai mąstyti, gyventi, viskas. Niekam nerodinėjai nieko, nesu ko nekovoju. Todėl tas irgi labai svarbus, labai svarbus, ypač santykiuose. Nes visi pradeda suvokti kažką ir sako, nu ką, vakare grįžta šie, nu ką durniau. Tai viskas tai ir bus gyvenime, nevykėlė. O aš, o čia yra. Keiskite save. Tas svarbiausia, ką galima padaryti kiekvienam žmogui. Nes, žinot, tas yra toksai pasakymas, kad įžeist neįmanoma. Galima tik įsižeisti. Va taip viskas vyksta. Visi mokina jūs. Ir jeigu jūs būsit geri mokytojai, labai lengva gyventi. Labai lengva gyventi. Kaip jau klausimas, kartais įsižeidė ir skauda taip ilgai ir tiek giliai, iš kur tai, kodėl tai? Tai būtent tas pats. Visiškai tas pats. Nes kitą kartą įžeidė, pamiršai, bet kitą kartą taip paliečia giliai. Nu, tuo, kad kabina. Kabina reikia valytis. Valytis, suvokinėti, kodėl. Tai čia tie visi, reiškia, neigiami potyriai, energijos, emocijos, sankaupos taip, ir matyti laiką. Jo, žiūrėtų, taip. Sakai, ačiū jam. Tai labai svarbu, kas įžeidė. Jeigu įžeidė, tai prie stoties valkata, tai vienas dalykas. Aš nemanau, koks skirtumas gali įžeidė. Ne, didžiulis skirtumas, man atrodo. O jeigu ar tai žmogus įžeidė, tai... Nu, yra įvairiai čia, čia daug tų sluoksnių. Nu, kiekvienam, kažkas per protą priima žinių, kažkas per emociją, jausmus, kažką paliečia kažkur. Esmė yra daug labai. Vienas tokių pagrindinių, jeigu taip išbendrinti, tai yra iš esmės, yra tiesos, kad iš artimo sunkiau išgirs, nes kitas tu nereaguoji, yra tokia, kaip, jeigu taip žiūrėti statistiškai. Ir labai svarbu tas būna, kad mūsų įžiūrė ten, kur mums jautru. Nu, tarkim, vykdai veiklą, kurie tiki projektą. Ir tu sako, jis niekam nereikalingas. Ir tu gal, tave ten plėšo. Tai, kad tu labai pergyveni. Apkalba kažką, tarkim, ir tau ten, pavyzdžiui, tu nenorėtum. Tu turi savyje kažkokį norą, kad ten viskas yra gražu, gerai. Bet nereikia reaguoti taip, reikia sakyti taip, tam žmogui. Jeigu tik tai jūs kažkas užkabino, nu, šiandien kažkas sunervavo žmogus. Jis sako, ačiū už tau, už tai, kad tu parodėjai, kad aš turiu savyje negatyvę emociją. Energiją. Aš galėsiu ją suvokti, iš savęs išvalyti. Ir bus išvaresnis. Ačiū. Toks požiūris keičia. Keičia jūs visiems laikams. Jūs pasveiksta, turite energijos. Kai pradedi tuo keliu eiti, tai atsitinka taip, kad kažkas labai drastiško, stipraus, didelio, pradirbi, praeina kiek laiko ir vėl iš ten pat tas pats ateina ir smogia, bet tada jau kažkaip daug mažiau. Vėl pradirbi ir galutinai kaip pradirbi, tai dar toks, kaip patikrinimas ateina ir dingsta paskui. Taip, taip. Tai
vis tik tai yra tikslinga daryti renginį. Čia faktas, čia svarbiausia. Bet tik sunkiausia patikėti, nes mums atrodo, kad mes išoriai pasiekę kažkokius rezultatus, jausime viduje laimę. Taip, reikia. Nereikia į dvasingumą, nes aš taip pat buvau. Aš buvau grinas materialistas, nu, tik čia vieni Lietuvoje, Europoje, kalk čia viską, karjerą. Bet viduje nėra džiaugsmo. Galvoju, dvasingumas yra išsigelbėjimas. Materialumas visas nafik į dvasingumą. 3 metus. Džiaugsmas, bet materialumo nėra. Galvoju, kur čia ta problema? Ir paskui supranti, kad mes tai žmogus koks. Mes žmogus labai... Labai subalansuotas. Ir jeigu mes žmogus, ką mes turime? Mes turime 2 kojas. Na, šitas piešiniukas labai fainas. Tai va, 2 kojas. Viena yra dvasinė, kita materiali. Kas vyksta pas mus daugumoj? Daugumoj va taip mes gyvenam. Kaip vaikštomės per gyvenimą? Įsivaizduojat? Kaip vaikštot? Ir einu išlubuojam. Ką reikia daryti? Reikia išlyginti. Kas yra dvasingumas? Tai yra žinios. Tai ne meditacija. Tai ne kažkokia ten mantros skaitimas. Tai yra žinojimas, informacija, išmintys. Kaip čia gyventi, kas aš esu, būdai, kaip aš save lavinsiu, tobulinsiu, ugdysiu. Ir tas išsilygina. Ir tada mes žygiuojam. Gerai, būna kas? Būna taip. Sėdi, medituoja, oloj, viskas. Materialumo nepriima. Jis sako, kad čia yra kas? Ne nuo Dievo. Kodėl? Ir todėl, kai man pasako, kad tarkim ne piniguose laimė, sakau, jūs klystat, jūs atsisakote vienos kojas ir norit šokinėti ant vienos dvasinės, nes tau negali, tu save išdarkai. Ir todėl reikia būtinai balansuoti. Taip pat, jeigu jūs jaučiat, norit labai dvasingumo pavadinkime, taip pat norėkite ir kažką pasiekti materialioj plotmėj, sukurti projektą, pastatyti, užsidirbti, pakeliauti, jokių problemų. Bet stenkite su jų lyginti ir jūs jaučiat, kad turi daug žinių, bet gyvenime nerealizuojat jų. Nepadeda kitiems žmonėms, nedalinatės, kam tos žinios, kam tas dvasingumas. Ir jūs tada iškart blokuojami esat. Ir galvoju, nu aš toks geras, aš toks švarus, aš toks dvasingas. Ir nieko nevyksta. Ir sakai, kas čia vyksta? Mane turbūt puola blogiečiai. Ne, visą tą sako, klausyk, nu kitą kojytę pasitemk, padaryk kažką. Būna atvirkščiai, viską turi. Pažiūrėkit, aš būna kartais stebėdavau žmonės, kai važinėja. Važinėja su brangiausio mašino. Pažiūrėkit, kas nors šypsosi. Visi, va, tie verslininkai, taip toliau. Ir tu mastai. Ir mes matom tai, ir mes nenorim materialumo. Mes pažiūrim tuos galvą nusiskutusius. Kaip jie vadinasi. Jo. Ne. Ir mes matot, ir mes tokius pavyzdžius. Ne, nenoriu turčium būti, nes... Nelaimingi, nenoriu dvasingų, ką aš vaikštų kaip durnelis. Jau tokiom disbalansė gyvenam. Iš tikrųjų šiuolaikiškai reikia. Šiuolaikiškai reikia. Nes kai kur būna, tarkim, žinot, pavyzdžiui, vietos dabar, jo, Tarsunovas, visi. Super. Labai gerbiu, myliu, bet pasenė. Nu, moteris ką, sėdi namie, laukia vyro, nu, sorry. Nori, laukia. Nenori, eina dirba. Nu, projektą daro. Bet čia turi būti vyras stiprus, kuris sakys, tu tik būtų laiminga. Darau projektą, paskui nenori. Dabar šalta, man nedirbsiu žiemą, o paskui vasarą noriu, jokių problemų. O pas mus nori tas sąlygas. Sąlygos yra blogiausia, kas gali būti. Vienintelė, ką reikia suvokti kiekvienam, dėsnius. Nes dėsniai yra kaip gravitacijos, kaip inercijos. Vienintelis, ką reikia suvokti. Ir yra vienas dėsnių, yra vystymo dėsnis. Kaip medis, jis negali neaugti. Vat vienintelį, ką reikia suvokti. Visos kitos tos sistemos, religijos, jos tik tai mūsų mokina, padeda kažką pamastyti. Kaip aš sakau, tarkim, kažkas prieš religiją labai stipriai, o prie bažnyčio, aš sakau, ačiū bažnyčiai, kad danešė Dievą iki mūsų. Nesgi buvo ten Tarybų sąjunga, prisimenat, nėra seksų ir nėra Dievo Tarybų sąjungoje. Kas prisimena. Tai buvo. Bet buvo tos bažnyčios, kažkur stovėjo, nebuvo, tai niekas netikėjo. Bet danešė kažkaip tai, kad yra kažkoks dėdulis, su barzda, ant debesėlio sėdi ir viskas stebi. Aš tikrųjų, va čia stebi. Va čia. Ir mums atrodo, kaip, o kaip va taip sužino, kodėl va aš ten va, apgavau kažką ir paskui, tokia ta, tai va čia aš turiu, čia aš, ne kažkasgi karma, kažkoks mechanizmas, kuris tave ten sėdi, gaudo tave vėlniai puolą, ne, aš pats žinau ir aš pats save nubaudžiu, Dievas manyje, čia akys. Ir tu atėjini, sakai, va, tai apgavau, padariau, mesgi žinome, pavyzdžiui, aš va sėdžiu ir nerealizuoju savęs. Ir aš tai matau, žinau, ir aš savo paleidžiu pamokas. Nes Dievas per mus žiūri. Žinot, kaip sako, Dievas žiūri mūsų akimis.
Tai va, tai čia irgi labai svarbus dalykas, labai. Nes aš dabar kalbu, žinokite, ne šiaip, aš kalbu apie santykį su savimi. Nes moteris vyras yra linksmai, tas yra gerai, bet santykis su savimi vienas svarbiausia. Jeigu mes, kaip sakant, santykiavim savim prastai, yra problema. Ką mes galim kalbėti apie kitus? Jeigu aš savęs nemyliu, nepriimu, tai ką aš galiu, o kitus žinau, kaip daryti. Tėvai būna irgi, kas, va, tėvai irgi esat. Visi nori gero. Bet prisiminkit savo tėvus. Nu, jie nori gero, bet tai kaip jie mano, jie nežino. Ir sako, tu gyvensi geriau už mane, bet daryk tą, ką aš dariau. Kaip? Tai jeigu aš darysiu tą patį, tai todėl būna pas vaikus maištas kyla. Ir jie specialiai eina to, kad tik varžote. O reikia sakyti, daryk, ką nori. Aš palaikysiu, paremsiu, patarsiu. Aukite patys, kad būtumėt geriausiai patarėjai, ne kažkoks draugas, kuris sakyt, ten mes mokyklą einam kažkur, važiuojam, emigruojam, ten važiuojam į Angliją, rink morkų, busim laimingi. Ir pataikote tą man joką keliantis, kai būna nuvažiuoji. Ir lietuviai, dirba pas lietuvius, gyvena lietuvių rajone, vaikšto lietuvių parduotuvės ir dar tos bernelių užėga lietuviška. Sakau, tai kam jūs išvažiavot? Nu, kokia prasmė, taip keisti. Parsitėpėm, vis tiek negali pasikeisti šau. O reikia adaptuotis, nes žinote, kas yra. Išgyvena ne tas, kas stipriausias. Tas, kuris geba prisitaikyti. Nu, prisitaikymas tai yra gera prasme tai, kad mes suprantam, kaip čia veikia. Va, dabar šalta, nu tai neįsit su šortais. Todėl, ar turit klausimų kokiu? Ar važiuojam toliau? Gerai. Ne, ta prasme, dėl vyro tai viskas aiškiai, ne, jie realizuojasi. Ir, jeigu moteris yra viena, tai jie kaip ir neturi pasirinkimo, neturi, negalit, kad sakykime, kai tu sakai, nori veikia, nori ne. Mhm. Jis kaip ir neturi pasirinkimo. Kodėl? Ne viena yra. Tai jinai pasirinka būti viena? Ne. Kaip ne? Nu, logiškai, pasirinkai būti viena, po to pasirinkimas tavo kitoks. Pasirinkai būti ne viena, kitoks, viskas paprasta. O kaip tu, o kaip jūs vaizduoji? Sakykime, jinai yra no. Viena. Ne, tai vis tiek jinai, toj padėti jinai neturi pasirinkimo. Neturi privalo kaip ir veikti. Ai, kad turi minį, kad dirbti, darbą. Dėl darbo pinigų, ai, nu tai logiškai, tai išlaikyti, aš supratau. Nu tai taip, bet vis tiek, kodėl jinai viena, to, kad jinai pasirinko prieš tai. Jeigu visą gyvenimą dirbi tai, kas tau reikia džiaugsmą. Viena, nu tai pas turi pasirinkimą, reiškia, nebūtinai, kad per kančią dirbti, kad uždirbti, kad išlaikyti. Ne, tai aišku, kad ne, taip. Visą gyvenimą džiaugiesi tuo, ką tu darai, nu tai va, irgi pasirinkimas. Taip, taip, pasirinkti. Taip, taip, visiškai teisingai. Arba ne. Taip. Visur pasirinkimas. Ir tai ir todėl net iš tikrųjų taip žiūrėti iš dvasinį lygio, kai kažkam gaila, tarkim, gaila ten mačiutės kažkokios, kur prašo pinigėlį ar kažkur, iš dvasinį lygio žiūrėti, tai žiūrėti taip. Nu kaip gailėtis, kai žmogus darė neteisingus sprendimus? Reikia mokintis, nes tai ir man gali atsitikti. Kažkas tiki sodra, kažkas tiki pensiją. Nu tai pažiūrėkit, va dabar priėmė įstatymą. Jeigu turit anūkų ar vaikų, siunčia iš Londono pinigus, nuimė pensiją, jo? Kažkokio čia girdėjau. Pašalpas jo nuima. Nu tai vat, manat, čia yra manipuliacinė sistema, kurią mes išrinkome patys. Tai vat. Nu tarkai kaip pavyzdys, aiškis jokio garanto nėra ir dabar reikia žiūrėti tą močiutę, kuri prašo pinigėlių ir neturi, kaip išgyventi, reikia žiūrėti, ar aš darau kažką kito, negu jinai. Gal aš tą patį idėjiškai darau ir mano ateitis bus tokia pati. Todėl atsakyti, jeigu jums tai be abejo, darbas, džiaugiesi, viskas puiku. Bet reikia nepamiršti, kad yra aukščiau mūsų. Yra kažkoks tai žmogaus tikslas, kažkokia misija. Ir tikėti tas tokiais, o čia grinas dvasingumas, tarkim, aš netaiko pačiai, bet tiesiog globaliai pasakysiu. Žmogus atėjo džiaugtis. Tai reiškia mėgautis. Mėgautis savo kūną. O reikia aukti. Ir tada bus didžiulė laimė, energija. Darbas gali būti 20 metų, ne problema. Taigi augi, plėtiesi ir taip toliau. Bet tai, jeigu dirbi tą patį darbą už tą patį atlyginimą ir taip toliau neaugia, nu, tai yra problema. Ir dažniausiai, aišku, visą tai išstumia iš tenai. Išstumia. Jūs šiandien nepasirinksit net. Bet jeigu jūs realizuojat save, tai aišku, kokia problema. Viskas ok. Augat, patruputuką, yra super. Todėl, kad daug labai tokių tiezių, frazių, citatų, kurių niekas nepaaiškina. Tarkim, va ten, kaip ten sako, Dievas meilė, jo, arba žmogus meilė. Nu, tai kad net meilė, pažiūrėkite. Jis sako, meilės nebūna per daug. O pavyzdžiui, sako, ne, būna. Nu, žiūrėkite. Vaiką galima permylėti? Galima. Kas bus? Išleps, išpuiks. Taip? Nu, pažiūrėkite. To, kad meilė neišmintyje.
nu, ne kaip ten vadinasi, nu, kvailumo energijai, persipinus, nes tu nežinai, kad yra visur. Nedamylėsit, kas bus, bus nelaimingas. Ir visą laiką mes taip turim balansuoti. O čia yra mokintis gyventi, išmok gyventi. O atrodo, nu, aš irgi myliu, ką myliu. Paskui jis pataiko 18 metų realų gyvenimą. Kas būna su tokiu žmogum, kuris permylėtas? Jis sako, klausyk, pasaulis nemyli. Aš viską gaudavau. Noriu to, noriu to, noriu to. O manęs nemyli. Nei draugai, nei mergina ar ten vaikinas. Mane niekas nemyli. Man reikia kažką padaryti dėl to, kad gauti. Ir pas mus, o ką, mus mokino tai? Ne, mus mokino matematikos, algebros. Bet ne kaip elgtis su pinigais. Mokino kokios nors astronomijos, bet ne kas yra visata. Mokino kokios biologijos, bet ne kas yra energijos, vyriškos, moteriškos, kodėl serga, kodėl pasveiksta, kodėl tai reikia daryti. Nemokino esminių dalykų. Labai geras klausimas, o tarkime, balansas meilės tarp vyro ir moters. Čia tarp tėvų ir vaiko, taip? O tarp vyro ir moters meilės balansas? Reikėtų kažkokį tai, nu, konkretesnį klausimą, taip globaliai. Jo. Klausimai reiškia, tarkime, meilės balansas, aš turiu vienį, tarkime, sako, kad per daug meilės, per mažai meilės, taip? Tarkime, jeigu vienas žmogus jaučia, kad kitas jį mažiau myli arba atvirkščiai ir panašiai. Supratau. Iš esmės, pati meilė, jeigu mes sąmoningai, subalansuotai, tada nebūna taip, kad mes, nu kas yra permylėm, tai reiškia, tame išlepinam, nu per daug, darom viską, prisimam atsakomybę už tą žmogų, taip toliau, mums atrodo, kad tai yra meilė. Nu visiškai apgobėm, jo, pavyzdžiui, ten savo kažkai tai rūpėšiai žmogus, nu gyvena, kaip nežinau, kaip ten, inkstas taukose ar kažkaip šiltami gyvena. Reikia suprasti, kad nu vis tiek yra duoti gauti. Vienas pagrindinių visato. Visatos dėsnių tai yra pusiausvyras ir balansas, ir tarp kitko, tai yra moteris ir vyras, ir jie tik poroje vaikšto. Ir jeigu taip žiūrėti energetinį plotmį, atrodo, vat, pusiausvyras balansas, kaip, žinot, įsivaizduokit moteris, kuri neša kibirus. Pusiausvyras balansas. O taip, ir jeigu čia bus kietai, nu, tai kibir, sunku bus, o reikia eiti, o taip. Ir tai yra pusiausvyras balansas, todėl mes pastoviai balansuojame, pastoviai. Ir tai yra, nėra auksinės taisyklės, nėra kažkokios ten abrakadabros, kad o taip aš tave mylėsiu. Neįmanoma. Todėl pasakyti vieningai, suaugusi žmogų iš tikrųjų mylėkite pilnai. Aš kalbėjau apie vaikus dėl to, kad vaikai, jeigu jums įdomu, aišku, manau, tikrai įdomu, pasakysiu tokį svarbų labai dalyką. Vaikai yra kitaip. Jūs, tu turite vaikus, jūs prisimat atsakomybė prieš dėdę ant debesėlio, nes jumis patikėjo ir davė jums galimybę padėti vaikams čia pasaulyje. Išaukti, padėti saviralizuoti. Patikėjo. Milijonai žmonių neturi vaikų, o jumis patikėjo, kas turi. Reiškia, prisimkite atsakomybę. Ir čia yra labai svarbu suprasti, kad iki penkių metų visiška atsakomybė už vaiko gyvenimą, gyvybę, viską. Viskas yra atspindysis. Jūs galite viską sutvarkyti per save. Ir jeigu jūs serga, pas jūs problema. Jeigu jūs kažką daro, pas jūs problema. Per daug ten energingas laksto, kaip išprotėjęs, ten, nu, tarkim, aš tik taip vadinu. Pas jūs problema. Per ramus nieko nenori, pas jūs problema. Save keiskit ir vaiko viską 100%. Toliau. Aš nesakiau, kad aš tiesiog kokį pavyzdį. Per aktyvus nebūna. Tai yra normalu, nes iš tikrųjų būna, kad žmogus ateina, net ir suaugęs žmonės sako, aš tik pas mane energijos čia lakstytų, darytų, čia sėskit, pasėskit, gal arbatos, taip yra. Ir sako, kaip man nusiraminti, sako, kodėl tu reikia nusiraminti. Tai va, sako, tai tavo energija tokia, būk savimi. Todėl aš tik kaip pavyzdį pasakiau, nu tarkim, kad jeigu matai, kad nu vaikas, tarkim, ten nesusikaupęs, ten laksto, nežinau, langus daužo. Tai nesakai, kad jį kampa, tu sakai, okei, okay, kodėl mane tai, ko mane mokina? Gal pas mane viduj chaosas, didžiulis chaosas, kažkoks vyksta, pradedi suvokinėti per save, vaikas, viskas, tu sakai, geras, va taip veikia. Nu, aš papasakosiu jums pavyzdį labai tokį, irgi linksmą. Aš mokinu, kad mes esam kūrėjai ir centras visatos čia, ir nuo čia eina. Ne vaikuose, ne pas vyra, ne darbe, ne, niekur, čia. Ir ne bažnyčioje, tai buvo čia. Ir nu mes valydami save, pradedam atakoti kitus. Save, susimi dirbdami, tampami geresni, protingesni, išmintingesni, suprasdami pusiausvyrą balansus. Mes pradedam atakuoti. Ir tada keičiasi mūsų aplinka. Kaip tai veikia? Veikia taip. Net ateina moteris, čia kažkoks porą metų. Ateina moteris, sako, Evgenijau, man reikia pagalbos. Keturis vaikus turi, tokį versliuką. Sako, vyras geria. Na, net.
Bra, bum, miega. Nu, to taip ten. Sako, nu ką žinau. Sako, nu viskas. Skirtis, energijos neturiu, visą ten nukankinta, nutasyta, bėsina, parina. Ką daryti? Sako, kokia gera pamoka. Sako, super, keiskis. Sako, Evgenijau, ne aš geriu, vyras geria. Sako, nu tai tvarku, sako, tai tau reikia keisis. Sako, prie ko čia aš? Vyras, sako, reikia gal atvesti, gal tu nuvažiuosi, su jo pašnekėsi. Sako, ne, sako, pas vyra nėra problemų. Problemos yra pas tave. Jis sako, kaip? Sako, kaip tu šneki, sako, žiūrėk, davai taip žiūrim. Ar vyrui blogai, kad jis geria? Jo, sako, ramiai, ar blogai? Sėdi masto. Nu, ten paskui biškai paskauda galvą, lausai kalą išvažiuoja, biškai ten padirba pusvalandį valandą ir vėl kalą. Nu, kaip ir ne? Sako, gerai. O pas tave kas? Nu, aš pykstu, bėsiu, nu, kaip taip galima matyti? Sako, pas ką problema? Sėdi masto. Ne, nu, palauk, tu čia kaip pasakyti, dabar aš kalta. Žinai, sako, pas ką problema? Kas pyksta, kas viduje generuoja negatyvias emocijas, tas turi keistis. Tai ten buvo irgi lūžis. Kaip čia, ką, taip? Keiskis. Mokinu keistis taip. Atėjo va gulė apsivėmęs. Jis sakai, nekenčiu durnį. Palauk, stop. Už ką aš jį nekenčiu? Už tai, kad jisai, pavyzdžiui, neatėjo gražus, nesišypsojo ir nepadarė. O kas yra po tom slypi? Mano noras kontroliuoti. Mano noras, kad būtų tai, kaip aš noriu. Egoizmas, noras kontrolės, noras, kad kiti darytų, kaip aš noriu. Dirbi save suvokinėjai. Atėjo kitą kartą kažkur, kaip jis vatėm pinigų trūksta. Palauk, o kodėl trūksta? Kodėl aš permečiu visą atsakomybę? Kodėl aš neapgalvoju kažką? Kodėl aš nepasirūpinu ateitimi? Kodėl dariau, ką norėjau, su vaikais daviausi, neaugdžiau savęs, nei dabar pasimetus, kaip gyventi? Suvokinėjo. Tai tęsiasi 2-3 mėnesius. Jinai gavo daug energijos, su vaikais puikiai sutarė, nes ir vaikai aišku rodydavo problemos. Pradėjo rašyti knygą, buvo metus vaikystėje ten vaikam. Faina moteris labai. Ir paskui kažkokiam seminarijai, kai sako, Evgenijau, buvo paskutinis šokas, jinai nusiramino, viskas okei. Jis sako, kokius mėnesiai nejauti jokių negatyvių emocijų. Vyras ateina, nukrenta, nuškloja, paduškylė pakešai ir viskas. Ir kas įvyko? Ir sako, mėnesį pagyvenau ramiai ir ateina vyras sako, klausyk, kodėl aš geriau čia tuos 3 metus? Sako, aš metu gert. Ir aš sako, aš taip susinervavau. Sako, kam aš dirbau tiek laiko su savimi? Gal jau, gal nesuvokinėti ir jisai. Sako, būtent dėl to. Ir vat jisai viskas. Ir paskui puikius santykiai, svečiuose buvo nuvažiavęs, ir ten tokį versliuką turėjo. Jisai kaip normalus tapo. Šeštadienį sako, žmona, biškį pagersim su draugais, antrą paskambina, paimk mane, viskas. Paprastas pavyzdys, tokių pavyzdžių daug. To, kad vat taip veikia visata. Mesgi ką darom? Niekšas. Keiskis. Kodėl, sakys, ko keisis? Taigi man gerai, wow. Kodėl keisis? Žmona, ko tu nori? Toks, kas jie yra? Einu dar prisigersiu. Logiškai. Tu keistis turi tas, kuris ne dėl to, kad kitas pasikeistų. Čia irgi svarbu. Nes reikia sakyti, ką aš turiu, kad va tam tas pasikeistų. Čia irgi noras kontrolės. Nes būna taip, aha, geras metodas. Tai mano dabar vyras, kad uždirbtų 5 kart daugiau, aha, man reikia keistis suvokinėti. Ne, taip neveikia. Tai jau noras, kad būtų tai, kaip aš noriu. Mes tik save keičiam. Ir viskas susidėlioja. Ir taip mes augam, tam dvasingume būna viena baimė, kad aš auksiu, o antra pusė neauks. Būna. Gal, nu kaip, taigi aš dabar esu, voksiu, įsivalysiu. O tas nieko ten sėdi, arba ten ta, sėdi ir viskas. Esmė tokia, kad jūs negalite savo neleisti aukti. Jūs negalite, būdami to medžio, sakyti viskas, metras. Ir neauksiu. Tai kaip medis, vis duot, lapeliai keičiasi, vis tiek auga ten ar platė, ar ten kažkaip. Nu, tu negali sakyti viskas, sudžiusi. Tave Dievas, op, nėra kitas auga. Todėl jūs iškrisite iš čia, iš karto. Todėl keičiat save, kas vyksta, jūs augat. Ir jeigu šitas žmogus, 99%, kad jisai žiūrės ir kartu auks, arba išeis, ateis kitas. Tai veikia. Todėl nesudėtinga. Tęsiant apie vaikus. Taigi iki 5 metų jūs pilnai galite sutvarkyti jų gyvenimą. To, kad jis atėjo kaip mokytojas jum. Ir jūs suvokinėjate, kažkas negerai. Ne dėl to, kad jūs norėtumėte, kad jis mokintųsi gerai, ten kažką. Ne. Tiesiog jūs per save. Nu, mamom būna, serga vaikai, kai nerealizuoja save, ten nedaro nieko, taip toliau. Pasikeičia viskas. Irgi būna šokas, aš keičiu, jam geriau. To, kad taip veikia. Toliau nuo 5 metų iki 15 vyksta mažėjančia tvarka, progresija, jūsų galimybė keisti gyvenimą vaiko, nes jis augo pats. Jis nuo 5 metų jau renka savo
kaip pasakyme, tas populiarus žodis karma, nu, renka savo pamokas, jis jau ten susipyksta, susimuša su kažkom, pirmo mergaitė kokia buvičioja, 5 metų ten, nu, tai jis jau susirenka tokiu, turi šitas berniukas manęs nemėgsta, jis jau pradeda gyventi savo gyvenimą po truputuką. Tai vyksta iki maždaug 15 metų ir 15 jis jau visio. Jūs jau įsikiš praktiškai negali, tik tai kaip, nu, tėvų teisėm turite dar įtaką. Aišku, tai nereiškia, kad 15 metų reikia išmesti iš namų, sakyti, taip, viskas gyvenk, bet esmė, kad turite suvokti, kad jūs jau negalite per save net pakeisti. Jis taip pat, todėl jūs turite tokį laiko tarpą sukurti, nu, padėti, duoti žinių. Išmokinti, kaip visatos dėsnių, išmokinti, kaip čia reikia gyventi ir taip toliau. Kad nėra blogai, kad yra dvasingumas, tai yra žinios, yra materialumas, tai tas kūnas, rūpintis, protas, logika ir taip toliau. Ir čia mažėjančia tvarka gaunasi, tarkim taip, 90%, 80%, 70%, 30%. O tai vyksta mažėjančia tvarka. Todėl, kas turite dar 5 metų, tai paskubėkit, suvokit viską ir bus tada labai gerai. Neužblokokite jų svajonių vaikų, neužblokokite norų, tikslų, sakykite, viskas įmanoma. Todėl, kad jūs irgi turite suprasti labai svarbų dalyką, kur aš pasakysiu, jums vieniems patiks, kitim ne. Bet kokia jūsų dabar galvoje esanti svajonė yra įgyvendinama. Nes jūs negalite gauti svajonės, noro, to, kuris netitinka jūsų lygį. Ir reiškia, bet ką dabar, pati drąsiausia, nežinau, kas kokį ten nori, nežinau. Namą Egipte, prie piramidžių, kaip pavyzdys, bet neteina ne viena tokia. Taip? Tai kad jūs nesat tam lygiai, kad galite. Jums neteina, pavyzdžiui, mintys, ten Marse nusipirks žemės sklypą. Nu, ne, neteina. Bet Richardas Bransonas, kuris į kosmosą, jos skrenda, jam ateina. Jis masto kolonizuoti, atsvesti, daro, ten konkuruoja dviesi tas. Bransonas ir dar toks vienas. Jau tu yra skrydžiai, tie taip toliau, aš tikrai skrysiu į kosmosą pažiūrėti. Normaliai, vat jūs galite praeiti tos ir jūs skrys. Nu, tik sumokėti reikia. Jiem yra, nes jų toks lygis. Tai kiekviena jūsų, kas pas jūs dabar yra, jūs galite gyveninti. 100%. Ir jeigu net pasakytumėt, aš nubrėšiau jums kelią net. Aš taip darau mokykloje, kažkas išdrįsta ateiti. Konkrečiai ką daryti. Ir aišku, žmogų būna, o, sudėtinga. Todėl, kad santykis su savimi ir su visata turi būti toks. Tai, kas jums aišku, tai mokytojas, lektorius, žmogus, kuris kalba, kai supranta, sakai, o, man čia, jūs neaugat. Jūs augote, jeigu nesuprantate. Sakai, ką jis čia šneka? O tada jūs įtampą vidinę jaučiate, tai sako, stengiuosi suprasti. Einu skaityti Wikipedia, Google, ten, ką čia turiu omeny. Va čia jūs tada augote. Jeigu jūs viskas aišku, jūs tam pačiam lygiai. Čia tik priklauso nuo jūsų požiūrį gyvenimą. Ar jūs norite augti, siekti daugiau turėti, ar ne. Bet kas liečia vat, idėjas, svajonės, visas svajonės. Turėjau pas vaikus irgi taip pat, bet pas juos atsiveria galimybės savo vizijos ateities. Ir jie daug, aišku, prisisvajoja, bet neuždraus, nesakykite, nesąmonė, tai sudėtinga pasiekti. Tai gal būna. Tai labai irgi svarbu. Nebijokite. Patikėkite, tai, kas jūs svajojate ir atrodo neįmanoma, kitas gyvusinai padarė. Reiškiasi, tai galite ir jūs. Bet svajonė visada būna biški vienu lygiu aukščiau, vienu lygiu aukščiau. Nes jeigu dabar čia yra, ir aš žinau, nieko nebus. Taigi, čia supratote, jo? Toliau, kas liečia irgi vaikus, irgi labai svarbu suprasti, kaip reikia ugdyti berniuką ir mergaitį, yra skirtumas. Jums bus irgi įdomu, galėt pasidalinti su kitais. Berniuką reikia ugdyti taip. Tik tai girti už padarytus darbus. Jeigu jūs girsit šiaip jį, bus problema. Su moterim girti šiaip. Duodu pavyzdį. Jūs norite moteris jaučiatis laimingos ir norite daryti tada, kada jums yra aiškus tikslas vizija, ar tada, kad jūs šiaip laimingos? Jūs, reikia papūsti būtą, oi, gėlytės pakeisti, jo, kaip gera nuotaika. Vyrui taip nebūna. Vyras vizija padaro ir sako, aš bičias. Moterį padariau, nu ir ką. Va tai yra esmė. O aš padariau ir aš laimingas. Čia aš laiminga, laiminga ir darau. Tiesiog, matot, visur su balansas, nu, akivaizdus. Tu, kai berniuką tik geri, kas būna? Išauginsi tokį. O mergaitė reikia. Tu graži, gražiausia. Ir jinai, jo, susuknelė supas, jo. Ir jinai, visok, nu, toks grožės negali namie sėdėti. Reikia realizuoti save. Suprantat, kaip veikia? Nu, taip yra, nu ką, moteris. Nu, pažiūrėt, jeigu save jaučia laimingo, nu, reikia į miestą pasirodyti. Logiškai. Taip, o taip veikia. Ir taip yra, ir tada norėjai daryti. Berniukas nenori, kaip aš gražus esi pasirodysi. Nu, kaip tai skamba?
Jo, ne, visiškai ne taip. Bet jisai, va, todėl yra mašinytė, žaisliukai, tie vyriški, jo. Oi, pas mane ten, nu, tas yra žaidimas, bet jisai, va, turi padaryti. Todėl jūs, moteris, būsit išmintingos, nukreipsiu tą tokią durnoką energiją, ten, kur reikia, nuvers kalnus ir dar didžiosios, ir tai bus esmė. O jeigu jis gys, sakys, tu man fainas, tu gražutis, ten tai sakys, nu ką, einu ant sofos, gertalų, žietėlika. Nu, ką dary dar? Nu, vyrai, va, aišku, tik trys vyrai, bet aš savę žiūriu irgi. Nu, tikrai, nu, kokia čia prinsąmonė? Tada guli ir negali. Ir iš tikrųjų gyvenime pas mane, nu, aišku, ta energija galbūt tokia iš prigimties. Aš visą laiką ratais vaikščiau. Ir man sako, kada tu nusiraminsi? Nu, kodėl tu toks esi? Aš galvoju, nu, rimtai, aš kažkoks idiotas. Aš vaikštu. Taip, nu, ką veikiam? Pas mane būdavo koks nors ten tusovkelio sodyboj, ten kokių žmonių privažiuoja daug visi, ir visi susilažina, po kiek laiko aš pasakysiu, nėra ką veikti. Tai po pusvalandžio maždaug. Kokius šašlus kept, nu tai aš aišku, nes bent nori įsiveikti. O kiti gali vat atsisėsti, pavyzdžiui, tai moterim tai normalu, jos sėdi. Normaliai. Zzz, praskrido. Gerai, kai... Na, tai aš toks ateinu, ką gerai, davai, davai, varam su valtyje paplaukti. Nu, klausyk, sako, nu, aš ir nesuprasdavau, aš negimiau toksai. Tai ko, davai ten surklai, varai, kitą pusę, žinau. Neįdomu jau, atgal, žinai, tai... Tai normalu, bet jeigu nukreiptų tą energiją, sakytų, a, gerai ten, eik ten, nu, kaip sako. Moteris turi taip reaguoti, man patinka tas. Sėdi oloj, vaikai, vyras ateina mamutą. Moteris taip pažiūri, savo sokas. Sako, eik didesnį ir pakeliu dar žolę nupjauk. O grįždamas dar malkų, gerai, nu ką, yra ką veikti. O dabar suoju prie žydinio sėdė. Todėl man tas keista. Tas visas toks meditacijos, išvažiuoti, sėdėti, keista. Ir man labai patiko, mes čia vakar diskutavom, man atrodo, su Virginijom, jo kažkur skaitėm telefonį ar kažkur, jo važiavom, kad apie kas yra meditacijos, tas ir, nu tai visų tokių kur. Tai iš esmės, skatinantis vampirizmą. Nu, pagalvokit, kas yra meditacija? Duok už visatos energijos. O mesgi generatoriai. Ir reikia daryti kitaip. Reikia duoti saulį, duoti visatai, duoti dievui, duoti žmonėms energijos. Ir mums grįžta. Ir grįžta visi laiką, biškai daugiau. Ir todėl, kuo daugiau duodat, tu daugiau turit, bet reikia duoti. Ir tai yra esmė. O čia tikra meditacija, tikras gyvenimas, kad tu stengiasi žmonėms duoti. Jūs visi gali duoti. Jūs sėdite čia, klausot mane, ir jeigu jūs vidui negalvojat taip, jūs aukščiau esate milijardų žmonių. Nu, aš manau, kad ir taip, tas apykaita turi vykti, nes taip, kai būtinai. Kad davimo procesas, kaip kokia telkė pasidaro. Taip, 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 būtent. Ir todėl va ta energija, taip, visiškai. Todėl reikia žiūrėti, negalvokite, kad aha, toj dar suvoksiu, išmoksiu, dabar. O dabar, ot vakare grįžta, susitinka su kažkom, o tu mąstėjai kada nors apie gyvenimo prasme. Nu, taigi galima gražiai. Galima gražiai, ypač vyrus, vyrų kaktą. Vat pasakysiu jums labai svarbų dalyką. Su vyru, moteris, niekada neįkite į loginį karą. Visada pralaimėsit. Jūs uždaužys logiką. Net, čia ne jūsų mūšio laukas, nu aš taip vadinu. Nelyskite. Įrodys, ir trauks jūs į savo tą nu, žaidimo aikštelę, žinot, ten, moterišką, vyrišką. Ir jis trauks, sakys, atik čia, įrodyk man logišką, kad reikia, kad va čia, va, nu, va dabar atysit jam, nupaišysit, kad vaikas sakys, kaip iki nesam, ir jūs nelyskite, sakyt, nežinau, aš taip jaučiu. Vyras, jeigu jis bandys išjausti, jis papuola iš karto jūsų tą žaidimą. Jūs verkiat ir vyras, kur tu čia žliumbi durnė, ir išeina, nes viskas, nes čia jūsų žaidimas, nu, jūsų pusė, moteriška, ir nelyskite vyrai tenai. Nes, nu, tu pralaimėsi iš karto, tu nežinai, ką daryti, a, išeina iš ten moteris ir bando logiškai, o, jie papuolė į mano ir save traukia. O čia yra balansas vėl. Todėl vyrai neįkit, nes nesuprasit, o moteris irgi neįkit. Nu, kam? Sakyt, nu, taip jaučiu. Tu man pagrįsk įrodys, ne, ir viskas. Todėl tas stiprumas išmintys yra tokia, moteriška, vyriška. Vyriškas, vyras neturi kreipti dėmesį į audras, jo. Tiesiog priimti su melio. Gerai. Ja. O moteris irgi išmintingai turi tą vyro geudros kokios. Aš sugalvoju projektą, akis tokios, viskas kaip tas. Ja? Ir priodži, žinai. Tas jo gerai, bet čia nespręsk. Kodėl? Rytoj, paryt, nuraminat. Paprasta. Todėl tokius dalykų nežinojimas, man iš tikrųjų labai. Mane pati irgi jaunystė, vaikystė žalodavo. Nu, žiūrėjau, kodėl? Taigi, va čia darau teisingai. Va gerai, įmonė kokią pukį įsidarbinu. Viskas klesti, žmonės nelaimingi. Sakau, tai gyva. Nepatinka.
atlygimas didėjo, jo pelnas, tad jo, sako, taigi tu viską gavai, ką norėjai. Jo, bet kažkaip ne taip. Tad aš nesuprasdau, kur esmė, reikia susigauti į žmogų, o ne į tą. Tai dabar kažkaip manęs dabar klausutoju, aš ateinu ir sako, nu ką, visi sėdi, galvoju, tu čia pardavimai, coachingai, sako, nu ką. Sako, pirmiausia, man užsispjauti, ko nori šefas iš jūsų. Jau žiūri, sako, man įdomu, kad jis nori iš jūsų geresnio pardavimo ir taip toliau. Man neįdomu. Visi jau, nu, įdomi, visi jau žiūri, galvo, kas čia neten atėjom. Sako, man įdomu jūs. Jeigu jūs išauksit, suvoksit, tapsit didesni, kas bus? Geresni pardavimai, patenkinti klientai. O, logiškai. Ir pajėkali, dėsni, tas. Ir jis ir būna ir po kokio penktos pamokos, ar dešimtos. Ateina visi tokie, sako, sudėtinga. Sako, ką sudėtinga? Eina savo, kiek informacijos, kurios nežinojo. Bet sako, o kaip, rezultatai yra? Rezultatai afigitelni, bet sudėtinga. Va taip, prisipažįsta, sako. Tai aš, va, net, mes kiek 2 mėnesius vedėm, aš noriu padaryti tarpą, dėl kad, daug informacijos labai duodu. Ten susirašo, prisirašo, tik kad turėtų tą sėklytę. Nėra tikslo ten 3 metus mokinti. Čia, tik gauni viskas. Arba naudoju, arba ne. Kiti ten darbą išeina patys. Jie pažiūri, šefai sako, vsio, va čia yra esmė. Pasikeisim, jokių planų, jokių finansinių tokių apskaičiavimų, nes viskas turi būti paprastai, iš širdies. Tai kiti būna, sako, ne, aš tokio įmatį nedirbsiu. O taip, nes reikia saugti, reikia skatintis, ateina baimė, nes norėjo to tokio komforto, kur, nu, kaip vadinam, gauni pinigėlius, ramu, o čia reikia augti, reikia mokintis, reikia siekti viskas. Bet labai fainų vadovų yra super, kurie sako, man neįdomu, iš tikrųjų būna sako, net man neįdomu tie pardavimai. Aš noriu, kad visi žmonės būtų savo vietose. Jeigu jam netinka mano kompanija, jis gali išeiti. Padaryk man kokį psichotipą, pavyzdžiui, kažkur sako, aš noriu, kad būtų laimingi. Sako, kam? Kas iš to, kad jis geras pardavėjas, bet tai bus geriau, o man ateis tas, kuris turi būti. Ir va toks mąstymas labai ugdo ir vis daugiau didėja tokių kompanijų, labai fainai, smagu. Ir ką aš galiu pasakyti, iš tikrųjų, jūs esat ant bangos, nes pagalvokite dabar, jeigu jūs bendraujate šeimoje, darbe, arba jūs esate vadovas arba personalo vadovas, kuris priiminėja žmonės į darbą. Kokį jūs norėtume žmogų priimti darbą? Duodu dar pasirinkimą, bet ateityje nebus pasirinkimo. Ta, kuris supranta, kad visi žmonės yra mokytojai, kad jisai supranta, kad tas santykis su žmonėmis yra jo mokykla, ir bet kokią tai dalyką jisai priima asmeniškai tam, kad išmokti, išsivalyti. Ir jisai reaguoja į viską sąmoningai. Jis nesako, durnas klientas, sako, manęs kažką mokina, galbūt geriau kalbėti, galbūt jį patenkinti jo lūkesčius. Jisai neapgaus, nepasiduos, nepasakys, ai, nepagalvojau. Jisai bus pozityvus. Jisai bus suvokintis kiekvieną gyvenimą kaip laiptuką į viršų. Ir tas, kuris, ai, pamelavau, apgavau, pavėlavau, atėjau prisigėręs, nekinčiu to, susipikau, sumanipuliavau, kuris norės pasirinkti. Aišku, kad pirmą. Ir taip ateis, žmonės jau nenori, jie sako, pozityvas, svarbiausias žmogus. Todėl svarbu mokintis, svarbu. Ir žinokite, kaip jūs gausite inerciją, o yra inercijos dėsnis, ir su mašina, taip jūs žinote materialiai plotmiai. Bet dvasiniai plotmiai, inercijos dėsnis yra taip, jis atsispindi tame, kad jūs dabar tarkim, tarkim kaip pavyzdys. Pykstat, liūdit, nežinot, ką nori daryti, ir staiga nusprendėt, kad visio nuo šios dienos aš stengiuosi gyventi pozityviai, eliminuoju iš savo gyvenimo tos žmonės, kurie mane varžo, kurie mane blokuoja, viskas gana, nustoju žiūrėti televizorių, nustoju skaityti laikraščius, nešvaistau savo laiką, investuoju į savijugdą. Ten vaikštų gal į kursus, ten, nežinau, užsirašau į mokyklą, nesvarbu, mokinuosi kokią ten kitą kalbą. Jūs nusprendėt tai. Ir sakai, va, aš būsiu toks. Ir jūs dar dieną gyvenat tai pozityviai, nieko nedarėt, nieko niekur nepasiuntėt, jo neužpykot, savaitę gyvenat. Ir jūs, kokios problemos, žmonės, tu gal, nu gerai, dar savaitę, dar daugiau žmonės. Sakai, kas čia nesąmonė, neveikia. Neveikia, niekam nereikia to mano gerumo. Bet žinot, kodėl nereikia, tu kad neįsisuko inercija. Jeigu 30 metų gyvenot, tai kaip išeina, žinot, ką paidiot, atleidžiu iš darbo, durnis. O ne tai, kad aš turėjau suvokti, išmokti, pasiruošti, būti numeris vienas darbe, kad sakytų, visus atleisim, o tave paliksim. Aš suvokiu taip. Ir kaip jūs pasikeičiat, nusprendžiat daryti. Gal reikia 3 mėnesių, 4 mėnesių, kad įsisuktų pozityvi inercija. Todėl paskui, kaip jis įsisuka, jums reikia tik palaikyti degimą, kaip sako Kaune. Palaikyti degimą. Ir jūs lengvai suvokiate ir pas jūs taip. Bet jeigu jūs būna susitvarkot gyvenimą, pozityvas, emocijos, santykiai geri ir vėl nieko nedarot, kas būna?
Jūs nieko nedaro savaitę, viskas nuostabu. Mėnesį nieko nedaro, tai viskas nuostabu. Bet energija nedarymo įsisuka. Ir paskui, kaip užgriūna, jūs bando taisyti, reikia dar 3 mėnesių. Tai būna su įmonėm tas pats. Įsuka, sako, va, stabilu, eina ir nieko nedaro. Inercija sukasi, sukasi, bam, žemyn. Jie sako, šoka, pradeda dirbti, ten samdyti ir nieko. Savaitė nieko, mėnesis nieko, du nieko. Sako, nu viskas, bankrotas. Taip, inercija susuko, inercija. Todėl irgi labai svarbus. Su mašina, kai vairuoja, tu žinote tas, kas yra inercijos dėsnis. Kad mašina, kai spaudė stabdį, jinai iškart nesustoja. Reikia pravažiuoti, nu ne tai, kad pravažiuoti, kad sustabdyti, tas pats jūsų gyvenimas. Todėl svarbiausia, kad jūs suprastumėt, kad viską galima pakeisti, tikėtumėt to ir tada iškuotumėt žinių, kaip tai gyventi. Ir duokite laiko sau. Ir kai man sako, tarkim, ten kažkas kankinasi, kad negalite, nežinau, mes pyragaičių valgyti vakare ar kažkur, aš sakau, ne problema, neprievartauk savęs, neverst to, nekesk savęs. O sakyk, okei, dar aš gal neatsivalgiau jų tiek. Keiskis, auk, jo, ugdyk save. Ir ateis laikas, kai tiesiog automatiškai tau atkris. O mesgi ką darom kančioje? Kaip aš toks galiu tos pyragėlius valgyti čia, naktį ten, ta. Nereikia. Eikite, tikslas didesnis yra. Tikslas jūs pažinti save, suprasti save, realizuoti save. O čia yra tikslas didžiulis. Ir jeigu tam tikslu einant mėnesį reikia dar valgyti pyragėlius, valgykit. Paprašiau, žiūrėkit. Neimkite tų visų pavyzdžių, kur būna sąlygos tokios. Mane labai stebina visi, va ten guru ar kur, sako, nevalgyk mėsos ten, negerk ten, medituok, tik tada galėt važiuoti ir aš tave čia išmokinsiu kažko. Jie ugdo ne save, jie ugdo kitus keičia. Čia ta pati kontrolė. Dabar aš jums pasakyčiau, būtinai turit kitaip nesuprasit. Tai ką aš darau, aš jūs keičiu, neteisingai daro. Reikia save ugdyti. Todėl visada ieškokite, turėkite ne vieną mokytoją, ne vieną, būtinai. Ir supraskite, kad jūs esate čia. Jo? Čia jūsų partneriai. Nu, tiesiog, tarkim, tai yra jūsų lygis, jo? Partneriai. Jo? Čia yra jūsų mokytojai, o čia jūsų mokiniai. Ir šita, ir visi mes taip gyvenam. Jeigu jūs sakote, aš neturiu mokinių, jūs nematot ir nepadedat. Jeigu sakote, neturiu mokytojų, jūs neaugat. Ir yra tai, kas jūs esat. Nu, tarkim, artimieji nuo jūsų lygio. Visi mes va taip gyvenam. Bet jeigu jūs nesuvokit, čia irgi vėl aišku paprasta, ir santykis. Jeigu jūs nepadedat tam, kam turit padėti, tai yra problema. Jūs negausit. Jeigu jūs nemokinatės, neturit mokytojo, nu tarkim, didesnis žmogus, tai nebūtinai knyga, lekcijos, seminarai, kažką padaryti. Tai yra problema. Mumsgi sako, taigi turi diplomą. Viskas. Aš tarp kitko 3 institutus esu įstojęs. Pats pirmas įstojau 16 metų į teisę. 16 metų baigiau mokyklą. Perspektyva būtų gera tam sociume, bet ten tiek buvo tas maištas vidinis, kad sakau, nu nesąmonė, nu kokia prasmė viso to. Ir 3 buvau įstojęs, 3 mečiau, nebaigiau. Ir įsivaizduokit, aš dirbu su žmonėmis, kaip manote, ar kas nors paklausė manęs, nors kartą, ką aš baigęs? Ne karto. Ir kaip ne karto ne vienas žmogus nepaklausė, ar tu turi psichologą kokį ten diplomą, ar tu ne karto vienas žmogus nepaklausė. Įsivaizduokit, aš neturiu. Ne karto, aš žinokit, aš bijojau. Aš galvoju, ką daryti, gal reikia baigti kursus. Nes sociumo programas veikia. Paskui sakau, nu, tai ne, nu, koks skirtumas, tai esmė žmogus. Ir bijojau, tai iš tikrųjų, nu, buvo kažkada anksčiau, galvoju, kaip, nes žmonės pradėjo eiti. Ir aš galvoju, nu, ką žinau, nu, eina, bet jeigu paklaus, ką tu čia dabar čia aiškini, kažkokias tiesas, niekam neįdomu. Ką reiškia, kaip einate savo keliu? Suvaizduojat? Nėra kliučių. Nes pas tave ateini ir tu užduoti kokį klausimą. Koks tam, ką tu baigėjai, reikia ten išsiaiškinti, ką tu klausi. Nu jo. Užduoti iš kartų. Nu taip. Kokie tam klausimai be to? Nu jo. Tai bet jums duodu pavyzdys, nebijokite. Aš duodu jums realų pavyzdį. Fantastika. Suvaizduojat, 1000 žmonių praėjo, seminarų. Taigi šiais metais man virš 200 pamokų pravedžio paskaitų. Mokyklą šiais. Praeitais metais 60 seminarų. Niekas nepaklausė. Susidai. Na, jeigu aš bijočiau. O kaip tu supratai, kad tai yra būtent tai, ką tu darai, yra tavo? Niekaip nesupratau. Privertė. Aš norėčiau, kad privers mane. Nu, tu neprisiverti. Aš bandau, bet neprisiverti. Mane matai sugebėjo priversti. Iš tikrųjų, taip. Sakyk, kas aš nuėsiu, kad mane privers. Žmonės, tūkstantį, jo, žmonės. Ne, iš tikrųjų, Rena, stenkis save išreikšti ir viskas, tiesiog daryk tai, kas to patinka, veža. Bet visada siekite rezultatų.
Nes, nu, sakyti, man tai patinka, bet niekam nereikia, nu, taip nebūna. Kažkam, jeigu reikia, reiškia, reikia Dievui. Reiškia, jūs esat savo vietoj. Kaip tas obelis, obeliai auga, kažkas valdo. Jeigu nėra, reinkarnacija, kitas gyvenimas. Nedarykite taip su savimi. Todėl yra esmė, kad reikia suprasti save, pažinti save ir daryti. O kaip daryti? Prašau, norit pasakysiu, kaip aš gyvenu ir kaip lengva gyventi. Viskam pasakykite taip. Realiai viskam, kas ateina į jūsų gyvenimą, pasakykite taip ir darykite. Vat aš taip gyvenu. Bet koks susitikimas, bet koks pasiūlymas, bet koks interviu kažko. Taip, sako, tai aš dar neišgirdai. Sako, nesvarbu, ne problema, man tinka. Man visada viskas tinka. Bet Dievas, nu, jisai tikrina, nu, aš taip vadinu, tikrina, kad ar tu eini to keliu, gal tu tik tai svajoji, gal tu tik nori. Ir visą laiką duoda iššūkius. Kažkur važiuot, kviesti, ar tu ten. Tu skristi į Ameriką, taip. Tu nepaklausi, kada kur, koks skirtumas, susiderinsi. Nes jeigu to reikia Dievui, aš taip vadinu visatai Dievui, tai įsigyvenins. Ir kas aš toks, kas stabdyčiau. Nes jeigu aš stabdau, kas būna? Gauni paskui. Pernuosi. To, kad jeigu tai atėjo, į mano gyvenimą atėjo dėl kažko. Daugybė neįvyksta, kas ateina. Pusė, pavyzdžiui. Bet aš viskam vis tiek pasakau taip. Nes priklauso ir nuo kitų žmonių. Kiti gali sukurti kažką ir nepadaryti. O aš sakau, taip, padarau viską. Svarbiausia save žiūrėti. Lengva. Todėl viskas, kas atėjo, dabar idėja kažkam. Reikėtų atidaryti parduotuvę, eikite atidarinėkite. Konkrečiai, ieškokite kaip, Google ten, kaip atidaryti parduotuvę, ten, ką, kom prekiaut, kas. Tiesiog dirbkite ir viskas susidėlios. Jeigu matysite, kad tai stabdo, stabdoma, nepavyksta, tas tai pasišalins, bet jūs kažką, eidami ir ten bandydami padaryti, kažką išmoksit. Manat, kam esmė? Esmė gi mokinti, stabti šios visatos dalimi. Todėl dar vienas labai svarbus dėsnis yra evoliucijos. Evoliucijos dėsnis, jis yra, norit jūs ar nenorit, jis vyksta. Ir todėl, kai kiti žmonės sako, nesvarbu, aš turiu diplomą ir man gerai, aš dirbu ir man gerai, tai reiškia, nepripažįsti evoliucijos egzistavimą, evoliucijos dėsnio. Ir kas būna? Sako žmogus, aš stoju vietoje, jūs nestojot vietoje, jūs atsilieka didžiuliu greičiu. Nes duodu paprastą pavyzdį. Nu, va, dabar va, jūs einat į kaimą, į trobą ir gyvenat. Sako, nu, aš sustojau. Išeinat po 20 metų mašinos skraido. Telefonai kaip nors ten, nežinau, jausi įmontuoti, ten dar kas nors, ne. Jūs, kas bus? Jūs supratat, kad jūs šokė. Tai vyksta. To, kad jūs atsilikot, o ne, nes visata vystosi, evoliucija vyksta. Tai būkit geri, kas turit mačiutis dedukus, iPhone'ai, šmaifonai, mokinkit, nes bus toliau sunkiau, kompiuteriais naudotis, taip toliau. Evoliucija. Ir jūs tikite tada dievukas, sako, taip, aš žinau, kad tu tai darai. Ir aš stengiuosi būti čia, eiti. Nesakyti, man čia per sudėtinga. Aišku, jeigu to reikia, ne į dabar specialiai tos kursus, bet pagrindinis dalykas, reikia pripažinti tai, kad vis tiek mes čia gyvenam. Mums reikia suprasti, reikia išmokti. Ir tai labai svarbu. Taigi, čia supratote, kad visi turim, iš tikrųjų, jūs visi turite. Ir pagalvokite, aš manau, jūs jau sugalvojate, aha, ten jo galiu išmokti, čia galiu išmokinti, o čia yra tokia kaip aš. Paprasta, nesudėtinga. Taigi, kokių klausimų gal turite? Paaiškėjo, kad tai yra pasirinkimas būti tenai. Taip. Bet kitą kartą arba nesupranti, kad tai yra pasirinkimas, arba tas noras yra, nu vis tiek norisi draugo, norisi partnerio, norisi kažko šalia, su kuo gali dalintis, ar kartu kurti ir daryti. Supratau. Aleksandra irgi labai gerai pasakė, sako, tai tu moteris, tu negali taip viską, netgi sakysim, ar verslą daryti, ar kažką reiškia, jeigu verslas labiau tinka vyram, tai aš turėčiau daugiau būti vyriška, ar ne? Kažką daryti, ko vyras nepadaro. Taip. Aš viena pasirinkimas. Tai dabar, bet aš nesuvokiu, aš neapčiuopiu. Kaip? Aš supratau klausimą. Klausimas toksai, sudėtingas, suprastas, kas nesuprantama. Vienintelį, ką reikia daryti, aš tik žinau, kaip galima daryti. Kad dabar atsakyti, taip tarkim, va čia taip, tai būtų paprasta, mes sakytume. Naudok tokią formulę, žinai, ir nėra tos abrakadabros, ir nėra to tokio auksinio dėsnio, kurį naudodama gali pasiekti. Esmė tokia, kad yra galingesnis kažkas už mus. Mes jau pripažįstam, žinom, jo, visatą. Ir manyti, kad nematomus ir nežino tavo vidinio noro, yra tiesiog man taip, nu, atrodo, neprotingai. Jo. Ir dabar spikti ant jų ir sakyti, nu kodėl aš ten viena, tarkim, kodėl aš gi noriu čia, kodėl tu neatsiunti, sako, klausyk. Ten laukia, va ten, dar 10 kilų praeiti.
Ir todėl mes galim tu 10 kilo. O galim varyti, renkamės mes. Tai aš sakau, pragyvenkit gyvenimą. Prantat, jūsų būsina vienatvės, ten šeimos kažko, jinai duota jums kažką išmokti. Ir tas pragyventi yra išmokti suprasti, kodėl aš esu vienas. Tai išmokti suprasti, kodėl. Kažką aš padariu, tai aš netiko taip, sulūžo koja. Jūsų būsina pasikeitė. Nu, sulūžus koja. Ką pas mus vyksta? Greičiau pasveikti, nieko nenori daryti, depresuoja. Jis nepraeina pamokos. Ar reikia sakyti, aha, su viena koja, mano, aš kitoks. Aš su sulūžusia koja. Jo? Tai reiškia, aš tu būsinoj, su sulūžusia koja, galiu kažką padaryti tokio, ko, kai jinai pasveiks, aš negalėsiu padaryti. Va čia yra, matot kokią poziciją? Ir tu gal išmoks šokinėti su viena koja, pavyzdžiui. Nu, kas ten žino, ko reikia išmokti, ne? Kaip pavyzdys. Taip gali būti. Nu, iš tikrųjų. Jo. Jo, knygą perskaityti ten, išmokti kažką, nu, taip toliau išmokti, nežinau, ten sėdėti ramiai, o vis lakstydavau. Matot, o mes nenorim tas būsim, mes visą laiką nenorim vienatvės, nenorim sulūžęs kojas, nenorim persvarų, norim, nu, visą laiką mes nepatenkinti to, kas yra. Reikia sakyti ačiū, super. Ir ta pačia yra, jeigu tarkim visi viena jo, nesakau vieniša, viena, nes vieniši būti sudėtinga tarp 7 milijardų žmonių, ne, keista, ne? Kaip galima būti vienišu? Sako, aš toks vienišas. Kaip? 7 milijardai žmonių. Eik išėk į kiemą. Nu, gausi gal nosį, bet, nu, būt, čia prastaties. Bet iš esmės, nu, taigi 7 milijardai žmonių. Todėl, kad aš. Ai, todėl, jeigu visi viena, tu sakai, jes, aš viena, reikia greit padaryti, nes kai turėsiu kažką, aš gyvenu negalėsiu to daryti. Logiška, jeigu esi vienas. Wow, galiu tūsintis ten, wow, paskui mergas laksyti, paskui suradai. Vse, nu, kaip pavyzdys, jau būsina pasikeitė, turėjau, reikia ko greičiau būti, o ne nekesti jos. Nes paskui būsit dviese, sakysi, oi, buvo vienam taip gerai laisva, vienas, oi, nu, tai vienam kažkaip liūdna. Ir mes su tokie visą laiką nelaimingi kažkokie ganomės, jokingi. Jo, čia va tas, neturiu darbo. Kaip sakai, surandi, gauni, kaip tu ir sakai, pasirodo, vienam buvo geriau. Taip. Kupliama. Su savim nelabai sutariu, dar čia, ne, kas nors knysa proto. Todėl, jo, jo, tai būna. Aš tikrai nežinau. Reikia pakarinktis. Tai va, todėl geriausia būkite savimi. Išnaudokite, nes tikrai pasikeis ir būsina jūsų, ir ten gal gyvenama vieta, gal ten kažkas dar darbas. Ir tiesiog būkite, žinot, kaip būna. Kaip smagu, kaip smagu, kaip smagu. Op, dviesi. O, dar geriau, dviesi kažką. Labai fainai. Todėl paprastas požiūris į gyvenimą išlaisvino nuo visko. Svarbiausia, kad netai tokios, nenoriu to. Žiūrėkite, ko norite. Jeigu norite, ten, nežinau, kad princas Albertas jūs vakare kviestų, skristų su nuosavu lėktuvu į Vilnių, būkite kunigaikštė. Logiškai. Kiek turi pasirinkimo Angelina Jolie vyrų, pavyzdžiui, jo? Nu, tai ten kokie 2 milijardai. Kiek turi, koks, nežinau, ten, čia pristaties, kur dirba, koks pasirinkimas. Nu, bendrai gal ir didelis. Jo, tai va, nu. Tai va, iš esmės, na, skirtumas, va toksai. Jo, man aš visą laiką tam, visi sako, tikrai vaikšto tos moteris, aš niekada pravažiuoju nematau. Aš net specialiai būna važiuoju iš kur nors, va Virginijų nuvežu. Gal pralėksiu, pažiūrėsiu, kaip atrodo. Aš niekada, aš apie tai kalbėjau, buvau mokykloje, jo? Pačioj pradžioj. Jo, pamiršau. Jo. Palaukite, tai parodys. Ne, nesim. Išsišnekėsi, tai parodys, tai iš karto daug. Ant kapoto nukris, ne. Tai va. Ne, nu iš tikrųjų čia aišku tokia. Jo, dvi pusė problema, aiškis, nu, bet čia tiesiog tik parodo, kad mes visada gaunam, ko norim. Visada bus sukurta. Todėl jūs turit neieškoti tamsos, neieškoti blogo žmogaus, kaip jis taip gali daryti, o didinti šviesą. Susitelkti šviesą, įsamoningumą, taip toliau ugdyti. Ir kaip pas mus ateina ir remia visus tos vaikučius ten, kur namų ir taip toliau, reikia ne tą daryti. Ir pas mus dar buvo tas ginčias dėl tų visų jo. Tai sako, aš susitelku, kad tie tėvai pasikeistų. Ir kad nedrįstų tai padaryti, kad prisimtų atsakomybę, o ne remti vaikus, maitinti, nes varšiukai reikia suaugusius keisti, nes jie. Ir jeigu mes pakeistume, aišku, dabar vaikai nebūtų blokuojami, suprasų tas dėsnius, vienos kartos užtektų, kad pasikeistų visą žemę. Bet dabar, kadangi iki vaikų mus niekas neleis nueiti, nors aš patruputį bandau, va, tas pamokas darom jo, jis Aleksandra va, rusiškai ir lietuviškai, 45 jau rašėm. Taip, tai va, jeigu norėsite paklausyti vaikam, prašykite Virginijui. Kažkaip padarys, nes va, su Lydė. Nu, jeigu žinote, vaikų radijas toks yra, aš tam po pusvalanduko tokias pamokėlės labai fainos. Apie dėsnius taip švelniai. Tai, bet iki vaikų labai sunku nueiti, nes tėvai filtras. Suprantat? Ir va dabar aš noriu papasakoti, kas yra filtrų jūsų gyvenimą, tai yra kiti žmonės. Kiti žmonės. Ir labai bus įdomu. Labai bus įdomu. Labai bus įdomu.
Kaip suprantat, visą informaciją, visus pinigus, viską, jūs gaunat irgi iš kitų žmonių. Jūs vieni nieko nepadarysit. Viską darot dėl žmonių ir gaunat iš žmonių. Ir todėl galvoti, kad aš tik tai ten tarkim prie staklių stoviu ir tos darau. O kam darai tu? Ir jeigu tu padarysi kreivą, jis ištrauks, sakys, jį nerašo. Sakai, nu tas idiotas meistras. Gaunat kokią energiją? Tokią. Jeigu sakys, vau, geras, vat, gražus, ryškus, rašo, viskas padaryta super. Jūs įmonė klesti, jūs gauno dėkingumą, jo, meilės energija, sako, vau, super, fainai. Ir tai viskas aplinkui vyksta. Bet kas būna? Aš jūs dabar pasakysiu, jeigu jūs nenorite kai kurių žmonių paleisti iš savo gyvenimo, sakot, ne, taigi tiek alaus išgerta, ten, ta, paleisit labai greit. Yra taip, kad tarkim jūs, aš matosiu tokiu piniginiais vienetais arba kaip vienetais tokiais, nesvarbu, ko matuoti. Tarkim jūs turite pagal savo lygį 10 tūkstančių kažko tai. Nu, turit gauti. Kas būna? Taigi jūs tai negausite iš niekur, jūs turi žmonės sunešti. Ir tie žmonės turėtų sunešti jums čia, nu, tarkim, po 3 ten, 3, jo? Visi. Logiškai, taip, suneša. Čia aš jums pasakau, kai vyksta viskas. Informacija, energija, pinigai, viskas taip vyksta. Jūs gaunate 10 tūkstančių. 10 tūkstančių jūs niekada nepasiliekat savo. Jūs atiduodat. Pasiliekat savo, kaip vadinu, procentą, tarkim, 5. Kita atiduodat kitiems. Mokesčiai, elektra, sėktom, tikrom sėktom. Telefonas, nu suprantat, kas yra tikros sėktos. Kai jūs neturite pasirinkimo, negalite nemokėti. Todėl, kai dvasinės būna, tu gali mokintis, gali nesimokinti. O čia negali nemokėti. Nu, gali nemokėti, neveiks lemputės, nu, bet nesvarbu. Taigi, jūs atiduodat, pasiliekat savo. Kuo daugiau jūs atiduodat, čia jums irgi labai patinka, ne? Kuo daugiau atiduodat kitiem, tuo daugiau džiugina žmonės. Ir tu daugiau gano dar iš kitų. Dievas sako, šaunolis, gavo daug energijos. Nesvarbu kokio, žinių. Ir davė kitiems žmonėms. Žmonės sako, yes, kaip gerai, kad tu man padėjai. Ten viskas matoma, sako, atsiusim dar daugiau. Uždirbot milijoną. Ką su milijonu daryti? Taigi čiūžiniai nedarysit iš jų. Nupirkot namą. Statybininkas, yes, pastačiau tokį namą, gerą. Eisiu, dar statysiu. Va taip mes duodam viską. Mes suprantam visiškai ne taip. Pas mus yra išlaidos, gaila. Mes džiuginam kitus žmonės. Džiuginam kitus žmonės kažką duodami, gaudami. Toliau net ir pinigais mes nupirkam, jūs einat parduotuvę, nupirkat džinsus. Ką darot? Džiuginat. Pažiūrėkit, kiek žmonių džiuginat. Kas nuomoja Akropolį, jo, visą. Pardavėjus, gauna procentą. Savininkus parduotuvės, logistika, gamyba, medžiagų, dizainerius. Tūkstančių žmonių džiuginat. Džiugina. Todėl su meilė atiduokit, jės ir palauk, kodėl aš taip mažai džiuginu, reikia nusipirkti. Už 1000 litų. Logiškai. Taip pat energija. Jeigu aš džiuginu kažkokį žmogų, vaiką, žmoną, draugą, vau, jis irgi tai atiduoda kažkam kitam. Užsikrano, sako, aš su tavim taip pabendravau, taip užsikrovau, vau, grįžau ten, su žmona suvokiam kažką. Nu, va čia yra, duokit kuo daugiau. Kuo daugiau duosit, tuo daugiau jums grįž. Pas mus gyra baimė, sako, aš pradžiai gausiu, o paskui duosiu. Taip neveikia. Ir todėl mes pradžiai einam, užlipam. Paleidžiam visus, kažką gal nusinčiam bulvių kastį, jo, kuris užknysų, sako, nedaryk to, nesiek, nekurk, neužsimk nesąmonį, neskaityk knygų. Normaliai, serialą pažiūrėjai, atsipalaido. Todėl pradžiai reikės pasiūsti bulvių kastį, o paskui tai skaity. Mesgi sakom, ne, nu jeigu aš rasiu geresnių žmonių, tada aš tave taip neveikia. Pradžiai paleidžiat. Kodėl? Todėl, kad mes turime energijos tik tai 200 žmonių. Čia tokia, kur tokia, kaip artimesni, aišku, paskui plečiasi, bet mes mažiau saveikiavom. Ir jeigu tas 200 yra, kiekis pas jūs yra, jūs negausite 201. Kokia ta pačia antra pusė, tada jums reikia paleisti. Ir tada atina naujai, sako, o, geras. Tai yra vadinama sąryšio dėsniu. Mes iš mokyklų praeidinėjom labai, labai fainai, smagiai. Taigi, Su tuo paleidimu yra taip, kad, sakysim, žmonių aplink tave nėra, tu atsiskyrės, ar ne, tu vienas. Erdvėj, fiziniai erdvėj, bet tu prisimeni ir tą, ir tą, ir taip, tą, tai irgi savotiškas taip, laikymas. Taip, visiškai teisingai. Tai čia įeina į tuos 200. Taip, visiškai teisingai. Tai reiškia, ne tik, kad reikia paleisti, bet netgi, sakysim, tai ką išgyveni, ką prisimeni, kaip tave nuskriaudė, kaip tave apšnekėjo. Visiškai teisingai. Visą tą reikia dar išvalyti ir dar užgydyti, nes žaizdos tai būna baisios. Taip, negali atleisti, negali priimti, negali jo palikti, vis prisimeni, taip. Nes, tai, taip. Ar tai gali būti blokas ir filtras, kad, sakysim, atsiduriu situacijoje, nu, nei darbo, nei draugų, nei pinigų. Ir va tu nori, va teik į panoramą, kokią ir pirką tu nori duoti. Nu kaip tu duosi, jeigu neturi? Visada turim ką duoti.
Bet čia jau ganosi suvokimas, sugebėjimas išgyventi materialiai plotmiai. Mes visada turime ką duoti, bet mes nežinome kaip, nežinome kam, nežinom kada, nežinom ir taip toliau, nežinom. Ką reikia daryti? Ieškoti. Kam reikia to, ką aš turiu. Kažkam reikia labai to, ką jūs turite. Labai. Būtent jūsų. Ir mūsų yra paskirtis, kad surasti, kaip ta puzlė, jo vietelė, jinai tik tai ten gali pasaulyje. O kitur jinai kreivai, pusė įlenda, kažkiek įlenda. Tai yra esmė, kad surasti. Neįmanoma surasti, ras ir viskas. Tai yra paieška. Ir didžiulis kompleksas žinių bendrų. Taip pat daryti, taip pat priimti riziką, iššūkius visus. Nesakau, viskas, kas ateina, siunčia, jūs gali susitvarkyti. Todėl čia, nu, čia kelias. Čia nepasakysi taip, kad op, viskas. Aš sakau, aš nežinau, gal aš 5 metus dar darysiu tai, ką darau, paskui gal sėdėsiu sodyboje su 5 labradorais ir tipo, man bus fainai gerai. Nu, ką aš žinau. Nu, tai čia stovykai. Tai ten ir atvažiuosi. Paminėjai, nes irgi toks komentaras. Nu, jo, sako, čia tiksliai taip, žiūrėk, suorganizavo visi, su akiniais, su vamzdeliais, su lastais, visi stovi, o jisai man krenta išlipęs, jau jisai įėjęs, pasižiūrėjęs, jau išlipęs, jau toliau ką jas. Taip, čia atsilipimas išėgi. Ja. Labradorai. Čia iš tikrųjų nereikia savęs, vat, nereikia sakyti, nes iš tikrųjų aš pajokavau, be abejo, bet aš nežinau, kaip bus. Bet įsmėtame, kad mes neturim blokuoti, sakyti, nu gal jau laikas nusiraminti, jo, gal tą, ne. Ne, niekada nevaržykit vaiko. Buvo Virginijų mokino, jis mokino vokiečių kalbą, buvo mokino. Vaikus sako, ką daryti su juo? Sako, nu kaip ką daryti? Eini 3 ratai aplink namą, apibėgi ir sėdi. Viskas, jis atidavė energiją. Nu, vaikas negali kitaip, jam reikia atiduoti. Ir nukreipkit į bėgimą, į krepšinį ir sakyti, jie, o jam, sėdėk, sėdėk, būk ramus. Sėdė. Ką daryti? Ir jis paskui galų galę savi uždaužo. Tai gerai, kad man pasisekė, kad energija didesnė, negu ką mane vertė. Ir aš nekaip, aš aišku pasiduodavau, pabūdavau, sakau, nu ne, aš jau prieš save neįsiu ir va taip. Ir chaosas. Todėl sakau, tai kaip pasakyti, kad kodėl tu pasirinkai ten taip, nieko aš nepasirinkau. Tiesiog taip susidėlio gyvenimas, kad būtų planas toks pas mane, ne, aš priešinausi iš kokius metus visam tam. Kaip aš čia dabar mokinsiu žmonės? Man sako, tu tikrai mokytojas, sakau, nesąmonė. Mokytojas užtenka, tu mokytojas, sakau, tiek pilna. Tu tikrai, sakau, ne. Ir aš metus kokius priešinausi. Ir jis įvairiai mokino, labai įvairiai mokino. Labai įdomiai. O tai gali būti, kad mes patys savo esam filtrai ir kitą kartą labai negatyvus. Taip. Jo. Kaip su tuo dirbti? Taip, dabar vat, prie filtrų grįšim, tai labai irgi labai svarbi tema. Žiūrėkite, ir dabar, pavyzdžiui, jūsų aplinka, tai kad žmona, vyras, kažkur, jie yra filtrai, bet filtrai ta prasme, kad jie turi praleisti, kiek turi praleisti. Savo pasilieka jums, jeigu jie geri filtrai, o jeigu jis blogas filtras, jūs susidirbot, jūs žinote, kad jūs tiek turi ateiti, o jisai sako, ne. 500. Čia 200. Čia 100. Kas bus? Problema. Jūs vietoj 5, kiek čia? 800. Įsivaizduokit. Reiškia, jūs niekam nieko nedosit. Nes, pavyzdžiui, jūs turi duoti čia, tam, po pusantro. Jo. Pusantro. Turi duoti. Jo. Nieko nedodat. Nedžiuginat. Patys irgi negaunat. Problema. Todėl jūs turite suprasti, kad yra žmonės, kurie gali būti blogieji jūsų filtrai. Nepraleidžia energijų, nepraleidžia informacijos, nepraleidžia pinigų. Įmonėse tai yra akivaizdu, aišku, kad tas blogai, bet yra santykiai. Tai yra svarbu. Ir taip pat tada negalite kitus. Taip pat ir čia būna, kad jūs galite gauti 10, bet bijote atiduoti. Labai dažnai tai būna. Tas pas, kai aš sakau, eikit mokinkit, jūs galvojat, nu dar ko. Tai yra netiduosit. Bet... Jeigu netiduosit, reiškia, negausit. Yra tas noras, pavyzdžiui, kažkaip. Net save pagavau, grįžau šią kitą ir tokia užsikrovusiasi. Gerai, bet, pavyzdžiui, dukrai labai lengvai atidavė. Nu, tiesiog, ten kitas atidavimas, nes vaikas. Moteris. O vyrui kažkaip sunkiai, ne? Neįmanoma. Tiesiog nutraukė, natūralu, žmogus energetiškai, tuo momentu stiprus traukė kitus. Ir aš taip, nenoriu, neduosiu, pagavau save, ne? Taip. Jo, bet va čia yra esmė, kad tas va, negali neatiduoti. Ir atiduodį visada gausi. Ir atrodo, nebijokite. Žiūrėkite, tai investicija, laikas. Kaip jūs investuojat? Nu, mes gavome iš Dievo, gavome 2 dalykus, visi vienodai. Tai yra 24 valandos ir galimybė būti laimingiams. Viskas kitas skirtingai. Kūnai, protas, akius, viskas kitaip. Ir mums reikia suprasti, koks aš esu. Bet 24 valandos mes gavome visi vienodai. Bet vat Bilas Geitsas uždirba į sekundę $250.
24 valandas turi tas pačias. Sakyti, kad nu jisai, ką jisai, toks pat žmogus. $250 į sekundę. Normaliai. Reiškia, yra kur aukti. Reiškia, investicija. Laikraštį skaičiau 15 minučių. Jis man buvo investicija ir aš tapau, kažką sužinojau ir tai pagerino mano gyvenimą. Ar aš priskaičiau, oi, įstatymas, oi, ten, o mačiutė su kirviu užkapoja, o visi Lietuva žiūri, Jėzau, kaip įdomu, su avarija prieina visi. Man, ar aš noriu tą daryti? Ir aš išmetu televizorius, pažiūrėjau valandą. Išaugo, ne. Tapo protingesnis, ne. Turtingesnis, ne. Supratau kažką tokio, kad galiu pagerinti savo šeimos gerovę, ne. Artimųjų gerovę, ne. Tėvų gerovę, ne. Pažiūrėjau savaitę, brėdas. Išimi. Bendrauju su draugeliu, davai išgerim arbatos, hihi, haha. Ne, investicija bloga. Ir jūs taip, o taip ir yra. Kai mes investuojam. Aišku, čia įsijungia žmogiškumas. Ne, nu Evgenijau, tai čia iš vis turi tada iš vis negyventi. Bet man, pavyzdžiui, asmeniškai tai yra gyvenimas. Nu, pagalvokit, dabar duodu paprastą pavyzdį. Jums skambina du žmonės. Ir tą patį laikos, kad turiu valandą. Vienas žmogus, tarkim, Evgenijus. Kupinas sila iš pratėjusių minčių idėjo. Ir kitas jūsų senas draugas, kurį pažįsta 20 metų. Jūs sakytų, o, čia užvažiavau, Vilniuje esu, čia sutinkam. Tar... Ką jūs pasirinksit? Kur įdomesnis. Aš turiu pas mane aplinkoje, žinau, kad man pasauks Virginijus ar ką, tai jisai pastovė ten. Visą laiką kažkokį idėjų, aš kaifuoju, aš laukiu. O, jės, alio, taip, o ne. Padedi. Tai renkatės jūs. Ir svarbiausia, žinot, kas yra? Jeigu jums dabar tik atrodo, kad tai nemeilė, kad tai ne, jūs išauksit. Nu, pagalvokit, duodu tokį paprastą pavyzdį. Jeigu jūs esat, nesakau, kad dabar jūs esat, bet tiesiog kaip esate, ne tiek uždirbu, ne taip jaučiuosi, sveikata ne ta, nu, neblogas žmogus, bet ne toks, kaip turėtų būti. Bet, nu, negaliu kitų palikti, taip toliau. Jūs gyvenat vienaip ir gyvena jūsų šeima, vaikai, tėvai, taip. Ir suduokit, dabar jūs spėjomėt ir pradėjot aukti. Išeliminavot visokius žmonės, viską, tapo turtingas, sėkmingas, sveikas, gražus. Jūsų šeimai geriau? Geriau. Tai reiškia, ką susitelkite save. Ir joks šiandien egoizmas, aš ir taip jokauju, vadinu dieviškas egoizmas. Nu, susitelkimas į save, išauk. Ir todėl reikia į save, ugdyti save. O mes atsisakom ugdymo save, galvodami, kad bus kitiems geriau dėl to. Nebus, bus tik blogiau. Ir jie mokins, ir jie rodys, ir jis skūsis, ir jie pyks, ir bus patys geriausi mokytojai. Rodys, kaip nereikia gyventi, kad nevaržykit savęs. Ir kai jūs tapsite vau, jūs sakys, mes tam tikėjom. Visi tai draugai sako. Aš sakau, tu ką tu sėmė nesąmonių? Dabar atvažiuoju seminarą, klausiu. Nu jo, tu buvai teisius. O sakė, ne, čia nesąmonė. Nu tai vat, todėl, kaip ten pasakė, man atrodo, ne dėl alama ar kažkas, kad sako, iš pradžių iš manęs juokiasi, paskui su manim nesuginčiasi, jo, a paskui, kaip ten sakė, yra toks labai geras, labai toks geras. Neprisimenu. A paskui, nu kažkaip, paskui visi jau sako, o, vau. Tai vat, nebijokite. Tas svarbiausia. Taigi, su filtru supratot. Viską, ką jūs gaunat, jūs galite daug daugiau gauti. Bet jeigu jūs suvokinėsite, tai kaip yra, eliminuosite neteisingus žmonės. Neteisingus, kurie varžo jums. Atiduosite laiko. Nes filtrai tai yra viskas. Taigi, filtrai ir laikas, ir energija, ir finansai, ir galimybės, ir informacija. Įsivaizduokite, jeigu pas jūs, tarkim, čia yra lygiai, nes jeigu jūs čia paleidžiate, jūs kylate į viršų, jo, į viršų, čia yra kitis sąryšė, jo, kiti, kurie jau ten, tarkim, ne po 3000 kažko tai, o po 5, logiškai, bet nepaleidus, neišlipus, ir mes taip augam. Todėl vienas svarbiausių dalykų. Ir kaip sako tas pats Bilas Geitsis, sako, aš turiu 30 žmonių, top menedžerių, jeigu jų nebūtų, Microsoft'as žlugtų, nėra. Jo nebebūtų. Todėl turi 10 milijardų, fondą, jeigu nebus pajamų, kad išlaikyti žmonės, kad mokėti atlyginimus. Nu, toks, nes viskas yra žmonės. Ir ačiū Dievui, tai per truputį supranta. Visi galvoja, kuo skirtumas, produktas, namas, technika, ne. Pagaliau supranta, kad yra žmogus, yra viskas. Ir santykiai yra tokia plati tema, kad sakau, aš norėjau iš mokyklų padaryti atskirą klasę, vien santykiai. Nes man pačiam labai patinka, nes tai yra begalinės, tokių įdomių situacijų būna jokingų. Padaryti atskirą klasę ir vesti būtent vat, apie santykius, bet tai yra su darbų santykius, kaip aš suprantu, kas yra darbas, kaip aš suprantu, kas yra realizacija, kaip aš suprantu, kas yra žmogus, moteris, energija, emocija, planas, dėl ko aš čia atėjau, kas yra vaikai, tėvai, ten.
Gal dar noriu pasakyti tai, kad vis tiek kaip tai santykiai, tai pirmiausia, labai mes vat, irgi paleidinėjome iš mokykloje tėvus. Nes mes visi tokie jaučiamės tėvams skolingi labai. Kad nu, vat, čia ūkdė mūsų yra ta, ir mes tą nešiojamės tokio kaip ir, tai yra gerai, tai motyvuoja kažką padaryti jiems, nežinau, ta, namus pasadyti ar kažko, viskas ok. Bet kartais mūsų tai varžo labai stipriai. Ir mes tokie jaučiamės įpareigoti taip toliau. Ir mes nesuprantam. Nes iš tikrųjų tai veikia sociumų programos. Nu, taigi aš tave išaugdžiau, aš dėl tavęs darau, nu, sakinu, realiai, taip. Bet, kai suvoki gylį, supranti, kad tai visiškai neteisingai. Dažniausiai, apžiūrėkit, kaip pas mus žmonės sako, aš noriu vaikų. Jis nesako, pasibeldė sielą nuo ją. Ir nenori pas mane ateiti. Nu, ir aš pasiruošęs priimti. Ne, sako, aš noriu. Aš neklausiu, ko nori. Aš noriu. Tai yra didžiulis egoizmas ir tai tęsiasi pas su visą gyvenimą. Ir aš galiu pasakyti, kad jūs ne vienas nieko savo tėvams neskolingi. Dėl to, kad tiek džiaugsmo, kiek duoda vaikas, gauti neįmanoma niekur. Nu dabar žiūrėkite, testas jums. Dabar bėga 5 metų vaikas. Jūs iškart šypsotės visi. Iškart šypsotės, iškart sakot, wow, viskas, iš karto energija. Džiaugsmas, jo meilė, iš karto. To, kad tai yra arčiausia Dievo žmogutis. Arčiausia. Paskui mes, aišku, ten sociumas, bet iš tikrųjų sukelia iš karto didžiulį pozityvą, meilę, va, tu bėgo, wow. Jeigu jūs nesukelia, nu tada ieškokite savo problemas. Nes grina energija, švarumas, požiūris, išjutimas visko, tai yra superiškai. Ir tai yra esmė, kad jūs tėvams suteikia tai. Maksimaliai, nes tokios laimės negali niekur gauti. Neužsikrauti, nerealizuotis, nepakeis pasaulį, neįmanoma. Todėl jūs nieko neskolingi. Bet aišku, tai yra dėkingumas, viskas ok, nereikia dabar sakyti, aha, Evgenijus sakė neskolingas. Ne, ne, tai aišku, kad galite, padėkite ir taip toliau. Čia jokių problemų nėra. Bet supraskite, nejauskite tos skolos. Jums bus lengviau ir jie irgi bus laimingesni, nes nebus to tokio ryšio negatyvaus. Nes pagrindinis dalykas koks? Tarp žmonių santykiuose esantis negatyvus ryšys. Kas yra negatyvus ryšys? Neišmanimo energija, nesusipratimas, pyktis, agresija. Kalties jausmas tai yra. Ir jeigu aš kaltinu tėvus arba kaltinu tėvai mane, pas mus yra negatyvus ir šis tarp mūsų. O turi būti pozityvus. Dieviškas aš vadinu. Supratimas, žinojimas. Paprasta. Čia supratot? Kokių dar turit klausimų? Ką daryti, jeigu tu supranti, kad tai yra tavo neigimas ar koks filtras? Mhm. Nu tai arba išvalyti, sukoreguoti santykius, arba paleisti. Taip, be abejo. Nu, žiūrėkite dabar, pavyzdžiui, aš esu, pavyzdžiui, įmonės vadovas, pas ne 10 žmonių dirba. Nu, jie filtrai. Vienas gerai dirba puikiai, tempia visą komandą, kitas blogai. Ką aš turiu daryti? Ir čia yra meilė. Paleisti žmogų, jisai supras, kad kažką darė ne taip. Ne, tu bandai paaiškinti, išmokinti, bet kiti sako, aš nenoriu. Sako, kiti net išeina, aš ketinu įmonę konsultuoti, kiti atsileidžia iš darbo patys. Sako, nu jau čia mes tikrai neauksim. Nu, ačiū Dievui. Leis žmogui būti, koks jis nori. Čia yra tikra meilė. Ir todėl, tam, kai būna, aš linkiu visiems meilės, jo, siunčiu visiems meilę, žinot tos, jo, siunčiat visiems. Hmm? Siunčiat visus, ne, turbūt, gerai, jo ką. Žiūrėkit, nesiuskit jūs meilės visiems, tai yra absoliučiai nesamoningai. To, kad jeigu jūs siunčiat visi meilę, meilė yra kūrybinė energija, tai yra variklis. Ir jeigu jūs sakot, aš tave myliu, žudikas, manijakas, pedofilas, prievartautojas, ką jis darys? Tes, sakys, tu mane už tai myli. Toliau būkit samoningi, aš prašau jūsų visų. Nepasiduokite tokiom sukimtiezėm, protingom frazėm, aš linkiu visiems ten. Kodėl jūs linkit, pavyzdžiui, eikit palinkėkit dabar laimės kam nors, gausite nosį. Jūs sakys, aš noriu būti nelaimingas, tai mano pasirinkimas. O tu esi egoistas ir savanaudis, nori, kad aš būčiau laimingas. Todėl būkite atsargus su tais palinkėjimais, nes jūs gaunat rezultatą, ne tą. Reikia priimti. Aš priimu tave, kad tu pasirinkim tokiu būti. Žudiku, manijaku. Aš priimu taip, nes aš nežinau, kodėl lyderis buvo įžūdė, kodėl yra tokių va, dalykų vykdama pasaulyje, kad ten cunamis 300 tūkstančių nuplovė. Aš nesuprantu Dievo užmojo, bet jis tai žino, kas vyksta. Ir revoliucija vyksta. Mes sumoningesni, mes dabar turime daugiau už visus karalius, kurie turėjo prieš ten 100 metų. Visi turim daugiau. Ir čia yra tokios visokios tiesės, kurios turtingesni dar turtėja, bednėja, nifiga. Visi turit internetą, mobilų ryšį, televizorių, telefoną, tuliką jo mašiną, gali skraidyti. Karaliai to negalėjo. Ten kažkada ten prieš 100 metų ten šildė ten su malkom vandenį, o čia tu prašau ateini.
Taip, turtingesnį, dar turtingesnį, gerai, okei. Okay. Bet jau ten nėra ribos, tu negali valgyti 5 rankom. Tu negali to padaryti, tu negali važinėti vienu metu su 5 mašinom, taip toliau. Jūs, pas jūs turi aukti tik kokybė. Tik kokybė. Ne kiekybė. A pas musgi 5 namų, 5 būtų, kokia prasmė? Kokybė. Tai va todėl jūs valgote skaniau, geresnį restoraną, geresnį rūbą, tai yra būtina. Jeigu jūs nedarysite to, filtras. Bet apie blogus filtrus įmonė viena, bet artimoje aplinkoje blogi filtrai ypatingai artimoje aplinkoje. Taip, taip. Tiesiog. Su jais taip pat paleisti. Taip, be abejo. Be abejo. Sveikas, būk sveika. Taip. Su Dievu. Taip. Visiškai. Pas mane brolis su sesė dvinukai. Tai 8 metais jaunesni. Absoliučiai. Sesė taip maždaug pagauna. Mechanizmas, Eugenijau. Palygo mechanizmas. Čia. Vietoj. Dabar protestuojam. Nu, imam. Tai yra dar juridiniai dalykai. Čia materialiai plotmėje. Nu, aš taip pat teisę baigęs. Supratau. Tai, ne, tai yra ir materialus be abejo, tai yra, ir reikia ten daryti ir čia. Bet čia, čia svarbiau. Nes paskui visatą susitvarko. Staiga kažkas paskamina, staiga kažkas pasiūlo, staiga kažkaip susitvarko. Ašgi ne kartą santykiuose būnu, sako, neįmanoma čia. Nu, vat, visiškai nesinergija. Čia vat, vasara gal ar kada. Atvažiuoja viskas, moteris išsiardžius, didžiulė energija, didelė asmenybė. Viskas išsiardžius, ašaros, tarata, skiriosiu su vyru, čia apšim neteina į teismą. Jau 3 mėnesiai, nedudanį suda, ten užknysio viskas, žinai, su 2 vaikais lieka, namą ten pasidinti negali, nu vis tiek ir va, chaosas. Ir va, ir įdienį kažkur, sako, čia susitvarkyk kalbą, dėl ko, kodėl nori, susidėliok ir viskas vyks. Čia pasikeitė pirmiausia, nusiramino, mokytojas iš karto, jo, liovėsi mokinti taip, sako, nu gerai, nu tiesiog tai suvoki, skamina. Tu kažką padarai, tai jie pasikeitė, įvyksta. Ir viskas susitvarkė, viskas, okei, okay, gut, auga ir taip toliau. Tai va, va taip reikia tvarkyti pradžiai čia. A paskui būtinus dalykus priimti ir, nu, išorė, nu, tai ten teisiška, ar ten sutartys, ar dar kažkas. Naudodamasis tyla, dar iš jūsų knygelės, reiškia, yra tema apie prisirišimą. Apie neprisirišti prie nieko. Taip. Galba eina apie materialius dalykus ar apie neprisirišimą absoliučiai prie visko. Iš tikrųjų, aš neatskaitau. Kas yra tada santykis prisirišimo su vaikais, su sutuoktiniu, su tėvais, kad kaip... Sudėlioti po polačkam paprastai, mes prisirišimas iš esmės negatyvi energija. Jis neturi pozityvaus atspalvio. Nėra teigimo prisirišimo, nėra absoliučiai. Ir reiškia, jeigu aš esu prisirišęs, reiškia pas mane kas? Negatyvus ryšys, tai pirmiausia reikia suvokti. Antras dalykas, prisirišimas iš karto takoja santykius. Ir tada ką darys visata? Bandys atrišti. Ir tada vaikai išauga. Meilė ir prisirišimas čia ne... Meilė? Sinonimai? Meilė ir prisirišimas? Ne, meilė, mylėti yra duoti. Mylėti, duoti. Tai tu myli, duodi, tu stengiasi. Pas mus būna, kad aš tave myliu, kodėl tu nori būti laimingas. Arba ten. Prisirišimas, va, tokiam kontekste, jisai, čia tokia lingvistinė sąvoka, bet prisirišimas, jisai, iš kur nėra kaip pririšti karvę prie tvoros. Energetinis prisirišimas. Taip, energetinis. Jisai svarbesnis, nes viskas kitas susitvarko. O energetinis svarbiausias, nes va tai yra, va, kaip sako, prisimini žmogų, kur nebendrauji 5 metus. Ir jis tave kiekvieną dieną. Ir tu prisimini pyksti kažkur. Tai va, pas tave ir tu negali paleisti. Galima sakyti, kad esi prisirišęs energetiškai. Ir tai yra problema. Apie tą žmogų, pavyzdžiui, neišeis negalvo. Tai prisirišimas, kaip yra dabar mechanizmas veikimo, ne prisirišimas, čia negaliu suvokti. Čia reikia geriau mechanizmas paleidimo. Yra mechanizmas, praktika, metodika, kaip paleisti. Suvokti, ką daro su pačiu tas prisirišimas. Nu, galiu taip trumpai pasakyti, kaip reikia suvokinėti. Nes čia irgi, kad nenueitime toli, nes nu, iš mokyklo aš to mokinu. Tarp kitko, tai vat, yra kažkokia tai galimybė, man atrodo, dar visus įrašus gauti. Nes bus jau nuo sausio 20 nauja klasė startos. Taigi, pirmiausia, čia yra bazė nu, praktikos, technikos, kaip viską suvokinėti, keisti savo gyvenimą, transformuoti. Pirmas yra paprastas dalykas. Kodėl aš pasirinkau savęs klausti, kodėl aš pasirinkau tai padaryti, prisirišti, tarkim. Negaliu paleisti Petro, nes turėjom verslo reikalų, liko skoloj 10 tūkstančių eurų. Nu, pavyzdys. Ir prisimim, kaip jis taip galėjo. Ir galvoju, kodėl aš pasirinku taip vat, jaustis, taip prisirišti. Kodėl pasirinkau taip? Nu, tai kodėl? Nu, kaip kodėl? Nu, tai dabar per daug pasitikėjau, dabar negaliu atleisti savo, negaliu atleisti už tai, kad ir suvokinėjai, ir tu laikai tam. Jo, toksai va, ganosi dalykas, supranti, kodėl. Nes čia pagrindinis dalykas suprasti, kad
Visą atsakomybę nešamės patys, mes patys sukūrėm viską. Ir tai Petras neblogas. Aš prisimėjau atsakomybę bendrauti su tokiu žmogumi, ten kažkaip nepagalvoti, nepaskaičiuoti, per daug pasitikėjau, buvo naivus, kvailas, taip toliau. Ir tai karminė pamoka, dabar aš turėjau suvokti. Taigi, aš pasirinkau gal pasitikėti, būti naiviu, kvailiu. Aha, ok. Antras, ką tai su manim daro? Būtinai reikia tai suvokti. Būtinai. Daro ką mane? Žaloja mane. Ten neturiu, ten nežinau, tų pinigų negaliu kažko įsigyti. Toliau pykstu, nekenčiu. Ką tai su manim daro? Greuna mano, nuotaika gadina, ardo. Galbūt taip susinervuoju, sustrasuoju, kad ten nieko nenori daryti. Trukdo eiti kurti naujus projektus, trukdo man būti laimingu, įtakoja mano šeimos santykius ir tai viską savyje išanalizuoti. Ką padaro realiai? Ne taip, kad, nu tai ką, pykstu, ne, giliai. Kuo giliau, to geriau. Ir trečias punktas, o kaip turėtų būti? Ir va tai, tokie suvokimai, jie transformuoja mūsų sąmonę ir pasąmonę transformuoja. Ir mes ateityje suprantam, kad mes nedarysime taip, nesielgsime. Ir kaip turėtų būti, tarkim, sutartis, nu kaip pavyzdys, sutartis, ten su rašteliu, pas notarą, kaip pavyzdys, pratikrinti koks žmogus. Nu čia reikėtų materialumo seminaro. Aš aiškinu, nes būna, kaip, pavyzdžiui, vat, pinigai. Visada turi trinimą. Pas mus yra labai naivumas, labai didžiulis. Sako, paskolinkam pinigų. Reikia visada žinoti, ką jis darys su jais. Kitaip jūs nešat atsakomybę. Jis, jeigu jis pragers, susižalos, nežinau, nupirks ten kažką, apsinodys, jūs nešat atsakomybę. Tai yra, kai duodat pinigus, galit girdžiuoti alkoholikų pinigus, jisai gali nusipirti klijų, prisijuostyti ir numirti. Jūs būsite įrankis? Jo, jūs būsite įrankis pakeisti jo gyvenimą. Tai geriau būkit geras įrankis, o negu toks. O geras tai yra sąmoningas, pasielgti teisingai. Jeigu žmogus nori likti kažkam lygyje, nenori niekur eiti, paleiskite, leiskime būti, čia yra tikra meilė. Kaip aš sakau apie tą tiesą, žinot, kaip tiesos duokite tiek, kiek gali žmogus suvokti, tai yra tikra meilė. Nes tu rūpinysi. Vaikučių jūs nepasakot, ne, nedodagi bulvių maišą, ne, aš timk 5 metų, bam, ant nugaros. Eik, jūs mylite, suprantate, kad jisai mažas. Tas pats žmogus nesamoningas, neugdantis save, nėra toksai kaip jūs. Jūs turit mylėti jį. Okei? Okay? Pabandysiu, tai va. Taigi, aš manau, viskas. Nenoriu užlaikyti, sekmadienis, tai valandas. Taigi, tikiuosi pasiimėt žinių. Svarbiausia, kad jūs ne tik tai klausytumėt manęs, ne tik tai išgirstumėt, o dar ir priimtumėt, paskui dar pradėtumėt daryti, paskui dar ir pas jūs pavyktų. Ta svarbiausia, kad jūs dar darytumėt ir jums pavyktų. Todėl kiekvieną dieną aukite, suvokinėkite, keiskitės ir viskas pradės keistis, pamatysit. Gerai? Ačiū visiems. Ačiū. Jo, geros dienelės.